Tiesiog jo galvą nupjauna su dalgiu ir va tie gangsteriai pasako tam milijonieriui, sako, va dabar sako, jeigu tu nemokėsi, arba jeigu tu nesidalinsi savo turtu, arba jeigu tu neįsuksi mumis į bendrą verslą, tai tavo va ten galva irgi gulės. O tokie buvo pavyzdinės akcijos. Kalašnikov automatų įsiveržė maždaug du samdomi žudikai ir šaudė visus iš tvatinių. Vagystės, reketas, aras su automatais gariūnuose, prie gariūnų ir kitose turgavietėse, kalvarijų turgų visur nuvyko, absoliutus chaosas. Tai atvažiuok susitaikysimo, iš tikrųjų buvo sudintas į mašiną ir išvežtas į mišką. Galėtų daug ko iškelti, nes ten, kaip aš sakau, tikrai yra daugybės dingusių žmonių kapinynas mano galva ir aš kiek prisiklausau istorijų, kad ten tikrai labai daug tokių kruvinų aktų buvo. Blemba, tu čia atrodai, reikia tave, žinok, pašert normaliai. Tokia frazė. Sustoja ir ištraukia. Jinai ten reikia klikio, kiti stovi stotelį ir žiūri žmonės. Tokių atvejų yra labai daug buvę. Ir žodžiu, ir aš atvažiuoju ir taip žiūriu, sėdi tokie kaip sopranų filme su vadiniais švarkais. Ko dabar Lietuvoje reikėtų bijoti? Klausykit, mums reikia labai rimtai su jumis pasikalbėti. Mano tikslas ties 100 000 prenumeratorių šiemet labai labai neįtikinamai eina į priekį. Aš žinau, kad tie iš jūsų, kuriems vis patinka mano podcastai, tie iš jūsų, kurie laukia, žiūri kiekvieną pirmadienį mūsų podcastus, jūs dalintas. Bet žinokit, to neužtenka po galais. Mes per mėnesį su jumis surinkom tik tai 1000 naujų prenumeratorių. Tokiais tempais mes iki naujų metų maksimum datemsim iki 50 000. Bet kuriuo atveju noriu tau padėkoti, kad tu žiūri, kad tu laikini, komentuoji, dalyvauji mūsų konkurse ir daliniesi mūsų video. Dabar noriu kreiptis į tuos, kurie stebi ir labai taip tyliai stebi, kai kada netgi laiko neuždeda, nekomentuoja, nežinau kodėl, bet nedalyvauja mūsų konkursuose. Ir neprenumeruoja kanalo ir nesidalina tuo. Jeigu tau patinka mūsų video, būtinai tai padaryk. Man tai didžiausias stimulas ir didžiausia padėka, tai būtent tavo pasidalinimas, tavo komentaras, tavo tiesiog nykštis į viršų. Klausykit, vasario 11 diena. Už kelių dienų įvyks Lietuvos nepriklausomybės šventė. Ir aš nutariau būtent vasario 11 dieną paleisti štai šį podcastą. Šitas podcastas yra vienas iš tų ir turbūt bene įdomiausias, kuriame esu kada nors dalyvavęs gyvai. Tai yra neįtikėtinas pokalbis. Ir jeigu aš jums visada sakau, kad draugai, pasidarykit kavos arba arbatos, pasimkit kažkokių tai užkandžių ir tik tai tada žiūrėkit podcastą, tai šį kartą aš jums pasakysiu šiek tiek kitaip. Šį kartą paimkit, jeigu jūs vartojat alaus arba nealkoholinio alaus, galbūt vyno taurę kažkas paimkit. Galbūt valgot popkorną, galbūt pasiimkit kokių nors šviežesnių, geresnių, sveikesnių čipsų. Nes šis podcastas, kurį jūs dabar pamatysit, tai žinokit, bus kaip geras kriminalinis trileris. Pažadu, bus neįtikėtina. Šiandienos mano svečias yra Dailius Dargis. Tai yra žmogus, neįtikėtinas žmogus, parašęs neįtikėtinas knygas. Kaip matot, aš ant kelių laikau dvi iš jo knygų. Kaip visada, draugai, pas mus yra konkursas. Šį kartą bus 6 prizai. Visų pirma, tai 2 jo knygos. Visai neseniai, ką tik išleista, 13 tamsaus lietuviško verslo paslapčių. Šiai knygai buvo bandama sutrukdyti, kad jinai išvystų dienos šviesą. Dailius asmeniškai pasirašė ir nori vienam iš jūsų padovanoti savo bestsellerį. Antra knyga, irgi Dailiaus, tai yra kriminalinė agurkinių odisėja. Taip pat su asmeniniu parašu ir su asmeniniu palinkėjimu nuo Dailiaus. Tai čia buvo antras prizas. Trečias prizas, draugai, tai vieno mėnesio narystė Life Academy. Ketvirtas prizas, tai bet kuri audio knyga iš audiotekos, iš mūsų senų gerų bičiulių. Penktas mūsų prizas, tai vienos valandos trukmės Skype susiskambinimas arba gyvas susitikimas Vilniuje ir konsultacija iš mano pusės. Galėsiu jūs pakonsultuoti sporto, mitybos, sveikatos, psichologijos, motivacijos arba elektroninio verslo klausimais. Ir šeštas prizas, tai galėsite pasirinkti bet kokį vieną iš štai dabar pamatytų daugelio seminarų. Ką reikia padaryti, draugai? Viskas labai paprasta. Reikia uždėti laiką šitam video, reikia palikti įdomų komentarą,
reikia prenumeruoti mano kanalą ir pasidalinti šiuo video su savo draugais soctinkluose. Geriausia, aišku, kad tai būtų Facebookas. Klausykit, aš nenoriu tempti gumos, podcastas buvo gan netrumpas, aš jums sakau, tai kaip bus kaip geras holivudinis trileris. Senas, neįtikėtinas, mafijos stiliaus trileris. Pažadu, kad jūs nepasigailėsit praleidę beveik 2 valandas kartu su manimi ir su Dailiumi. Draugai, gero jums žiūrėjimo. Ką veiksi balandžio 13-14 dienomis, kai į didžiausią tokio pobūdžio motyvacinį renginį Life Accelerator 2019 rinksis 100 tobulėti norinčių žmonių, 10 žinomiausių lektorių, 4 skirtingos temos – finansai, asmeninis tobulėjimas, sveikata, santykiai, naudingi kontaktai ir įkvepinti atmosfera – viskas, kur reikia visapusiškai laimingam žmogui. Paskutinė galimybė įsigyti 119 eurų vertės biletą vos už 59 eurus su nuolaidos kodu PIRMIN. Ateik ir pradėk didžiuosius gyvenimo pokyčius. Visa informacija www.lax.lt. Žinai, kas jungia sėkmingus žmonės? Jie visi skaito knygas. Neturi tam laiko? Nemėgsti skaityti? Aš tave pilnai suprantu. Man šią problemą išsprendė audioteka. Spausk nuorodą video aprašyme ir klausykis geriausių audio knygų jau dabar. Kalbėjom dabar apie tai, kad rašydamas šią knygą 13 tamsaus lietuviško verslo paslapčių domėjasi ir dabar yra kažkokia tai dalis žmonių, kurie atrodo milijonieriais arba ten, sakykime, toli gražu iki to milijono arba vos sukrapšta, bet iš tikrųjų sako, kad jisai yra multi. Kodėl tavo manimu jie taip daro? Visų pirma, tai kaip lietuviai visą laiką mėgsta padidinti, aš kaip supratau, mes to kažko esame išskirtiniai visame pasaulyje, kad mes mėgstam visą laiką padidinti. Jeigu pas mums yra tiek, tai mes padarom, kad yra tiek, o jeigu pas mums jau tiek yra, tai tada iš viso darosi taip. Bet nesusilyginsim su rusais ir ukrainiečiais, arba niekada? Kaip kuriais atvejais galim ir susilyginti, iš tikrųjų yra daugybė faktų taip, kad mūsų lietuviai turi šiandienai vilas, jachtas, pietų Prancūzijoje. Tai aš manau, kad mes jau lenkiam kai kuriais atvejais. Kriminalas tas pats labai gerai kotiruojamas Europoje, pavadinkime, kalėjimuose valdo lietuviai. Europos? Taip. Lemo, nors niekada negaliu patikėti. 3 milijonai lietuvių. Pusė Lemo tikrai išsibarstė po visą pasaulį. Ir mes dar galim tokią įtaką daryti tokiuose tai, nišuose. Dėja taip yra. Taip, Airijoje, kokioje Škotijoje, Prancūzijoje, dar kitose šalyse tikrai taip yra ir sakau faktais. Nes pasako žmonės, kurie žino labai pakankamai gerai tą padėtį. Lietuviai ten turi savo vardą, žodį ir jie yra gerbiami ir jų klauso. Pagal ką mes dar tada Europoje ir pasaulyje pirmi, sakykime? Nu, visi žino tą faktą, alkoholizmas. Krepšinis. Krepšinis, savižudybės, dabar kalėjimai. Nu, kažkiek, tarkim, tarptautiniam kontekste. Va, tik šitos temos niekas per daug neskaluoja, nes užsienio, tarkim, šalių įkalinimo įstaigų galvojų vadovai ir atstovai nelabai norėtų tą dalyką viešinti ir turbūt jo iš viso kalbėti tą temą. Tai čia būtų sunku tą tyrimą tokį padaryti, turėtum nebent apklausti ten sėdinčių žmonės, ar dar kažkaip tai galbūt pasakytų, bet ir tai kažkas bijotų, kažkas vengtų ir kažin ar tai išplauktų į viešą erdvę. Dailio, mes dabar gyvenam 2019 metais. Man dabar 30, aš nepaminu 90 metų, ypač tos tamsesnės pusės. Aš Vilniuje esu gimęs ir užaugęs, aš pamenu, žinai, ten savo žaidimo aikštelę, su draugais lakstydavau, važinėdavau dviračiais ir viskas. Aš tik esu N kartų girdėjęs apie tuos laukinius 90-uosius. Tau dabar 40. Tu turėtum žymiai geriau visą tai atsiminti. Tai taip, aš puikiai atsimenu. Pradėkim turbūt nuo to, kad Sovietų Sąjunga sugriuvo. Rusijoje prasidėjo toks amžius, kada išdygo labai daug naujų milijonierių, tai vadinamų oligarchais.
Oligarchas tai yra žmogus, kuris pasinaudodamas savo padėtimi vyriausybėje įgavo daug turto savo. Pas mus kotiruoja tas pas pavadinimas oligarchas, lietuvis gali būti oligarchas, ar čia grinai rusam ukrainiečiams? Iš tikrųjų gali būti, kodėl, nes po 90-tų taip ir buvo, vieną rytą atsikėlė žmonės ir pamatė, kad arba jie gali daug turėti, arba jie nieko nebeturi ir reikia paimti, ką tu gali paimti su savo žiniomis, su savo galimybėmis, su savo pažintimis, arba galų gali panaudojant jėgą, jėgos kultą, draugus kažkokius, kur kartu augė vienoje laiptinėje kieme, ten sportavai Rusi, ar ne, ten tiesiog susibūrė. Taip, pirmasis grupuotės ir susibūrė. Iš grupelių mažyčių tokių, kur visi sportavo, buvo kiemo draugai, kurie tiesiog paėmė ir sumastė, kad o, reikia imti šitą pastatą, reikia imti šitą žmogų, nes jis normaliai turi pinigų, reikia ten jį paprašyti, kad jis ten perrašytų kažką, arba reikia su juo kartu pradėti sukti reikalus. Taip visas kriminalas gerai prasidėjo Lietuvoje. Bet taip pat privatizacija ir gaujų atsiradimas čia iš vienos pusės susiję dalykai, bet iš kitos pusės labai skiriasi. Privatizacija, kada pasakė, kad dabar va ta ir ta... Gaujos jau prasidėjusios, iš tikrųjų buvo, kai privatizacija įsivažiavo, pavadinkim taip, nes šiaip Lietuvoje organizuotas nusikalstamumas pradėjo reikštis dar iki 90-tų, tai yra 88 metais, iškart po perestroikos. Taip. Kai Gorbačiovas paskelbė, kad perestroika, tai galima sakyti, kad pirmosios apraiškos to nusikalstamumo jau buvo tada. Netgi iš tikrųjų, kai kuriais atvejais, netgi ir anksčiau, aš turiu dokumentų, senų saugumiečių rašytas visokias tas vadinamas operatyvinės pažymos, tai netgi iš tikrųjų yra pažymėta, kad tie patys daktarai Vilniaus brigada, jau jie yra užfiksuoti tos, tarkim, tų šnipų, sakykim, saugumiečių žinybiniuose žurnaluose, operatyvinėse pažymos ir tose dienrašiuose yra užfiksuoti netgi 83-84 metais. Tai įsivaizduokit, kiek metų iki nepriklausomybės. Tai reiškia, Sovietų Sąjungoje kriminalas buvo. Taip, taip buvo ir labai toksai, galima sakyti, galbūt netoks pastebimas kaip po 90-tų metų, bet tikrai buvo. Kuo jis tada gyveno? Gyveno reketu? Jisai gyveno, ne, reketas dar irgi atėjo vėliau, reketas, sakykime, daugiau po 90-tų. Pradžioje buvo tai toks įvairių, kaip aš sakau, tarybinių laikų pogrindinių milijonierių kratimas. Tai yra, buvo jie vagiami, apvagiami, ta prasme, tie, kurie kaupė paveikslus, brangakmenius, gavė irgi iš kažkokiais neiškiais būdais. Tai va, tai reiškia, jie irgi kriminalinio pasaulio atstovai. Taip, taip, nu, ta prasme, bet purtė va to žmonės, būtent, kurie turėjo sukaupę tuos įvairius lobinus. O tokių žmonių tikrai labai daugybė buvo ir apie tai būtų galima parašinėti atskirą knygą. Iš tikrųjų, labai įdomi ir dar neišnarstyta ta tema pas mus Lietuvoje. O kas tie žmonės? Ne mokslininkai, reiškia, tie ne fabrikų vadovai. Ne, be abejo, ne, tai tie žmonės tokie, pavadinkim, kaip vis laik buvo sukti, kažkokių tokių keistų veikėjų palikoniai, kai kurie netgi susijęs su spec tarnybom, ir tai žmonės, kurie labai įdomiai ir ganėtinai mislinkom aplinkybėm sukaupė tą kapitalą, pavadinkim, juodąjį kapitalą. Tai aš vadinu tos žmonės pogrindžio milijonieriais, nes iš tikrųjų tokių žmonių ir dar jų iki šiol, jeigu jų pačių gal nėra, bet jų vaikai, anukai, tai tikrai šiandien ko puikiausiai disponuoja turtais. Galbūt ir šitoj gatvėje, ir anoj, ir kitoj, ir pačiam centre, ir dar kažkur prie parko, ten, kur gražu, šilta, ir labai atrodo visiems patrauklų ir brangų. O spekuliacija? Spekuliantai tuo metu nebuvo milijonieriai? Spekuliantai taip buvo. Mano tėvas irgi buvo, galima sakyti, prie spekuliantų, nes buvo, užsiminėjo fotografiją, važinėjo vestuvės, fotografavo, filmavo su kamera, paskui žulikai pradėjo gazdinti, kad atims kamerą ir ten mumis vos neišskers, bet buvo tokie laikai, čia buvo gal kokie 88-89 metai. O kokius jie priekaištus turėjo jums? Nu, nes tuo metu video kamera kainavo tiek, kiek, nežinau, 3-4 kambarių būtas. Ai, tai atiduok video kamerą arba... Taip, taip, nu maždaug toksai, tai kadangi tėvas labai rūpinosi saugumu, mūsų šeimos gerovė, ar ne, mes visą laiką iš tikrųjų labai neblogai gyvenom ir aš pats vaikystėje video magnetofoną jau mokėjau valdyti, kuo puikiausia, man buvo gal 5-6 metai. Aš buvau matęs Švarcnegerius, Rembo, visus, kurie čia Lietuvoje kino teatruose, tuose vadinamuose video salonuose atvažiavo, nežinau, po gerų 10 metų. Tai čia, aš jau buvau viską kai? Matęs, taip, taip. Aš jau buvau viską, kuo puikiausia matęs ir mintinai žinojęs ir prasukęs milijoną kartų ir savo video kolekciją turėjęs namuose. Iš tikrųjų, dar iki šiol kažkur guli pas mamą tos kasetės. Ir iš tikrųjų, pavadinkim, buvo toks laikotarpis, kad na, labai brangus deficitiniai dalykai buvo ne kiekvienam, kaip sakoma, skirti galimybės. Mano tėvas užuodavo ten tą videką ar videokamerą įsigyti per pažįstamus, arba jam atveždavo spekuliantai vėlgi tie patys į Maskvą. Ten gaudavo irgi iš tam tikrų galų keistų, bet prekės buvo originalios, atvežtos kontrabandos būdu iš Japonijos.
Tai čia yra labai stipru, šiandien aš manau labai sunkiai būtų ką galima gauti iš Japonijos, nes būtų paprasčiausiai surinkta Kinijoje kažkur tai. Taip. O elektroniką mes tuo metu turėjom visiškai japonišką ir iš tikrųjų buvo, atsimenu, ten kažkas tokio bomba. Ir netgi buvo yra tokių atvejų, kad pas mano tėvą, tie patys milicininkai, kurie labai norėjo būti draugeliais, arba kurie norėjo garantuoti, kad neužpuls kažkokie tai reketininkai ar žulikai vadinami, tai atvažiuodavo su panom ir vakare žiūrėdavo, ten kino teatras būdavo namie, vat kambarys vis daug, sėdi jo, sėdi, žiūri, videga kažkokį filmą žiūrėti, ar pornuchą, ar ką, nežinau, šiandien sunku pasakyti iš tikrųjų, nes aš dažniausiai kitam kambarį buvau, arba būdavo iš viso išėję su mama į kiemą, tėvas namie būdavo virtuvėje, bet vat vykdavo vat tokie, pavadinkim, pogrindiniai irgi video salonai, ar ne, pas mumis irgi kažkiek tai buvo tas, bet aišku, mama ilgai to netoleravo, tas visas baigėsi, bet tokie laikai buvo, iš tikrųjų, tai buvo, kažkas atrodė, wow, kosmosas, kai dabar, ar ne, pagalvoja, Facebookas, Instagramas, tu bet kokį filmą gali bet kada pasižiūrėti, ir aš pats, va, atsisėdžiu kartais ir galvoju, kokį aš noriu filmą pažiūrėti, ir neįsirenku dažniausiai, va, ten kiek mes gyvenam išpindėjusioje epochoje, iš tikrųjų, ir o tuo metu tu, kaip sakoma, jautėjai ten tą tokį laimę, malonumą ir drebulį, kad va, tu gali ten pamatyti dar kažką, arba nepamatyti ten, bet irgi per daug nenusiminsi. O dabar mes tokie, kaip sakoma, labiau gal esam išpuikę. Tada žiūrėjai tą keturį šutėlį 10 kartą ir žiūri 11, faina, John McClane, neįtikėtinis bičias. Klausyk, čia 83-ieji. Kada prasidėjo pirmas kriminalas Lietuvoje. 88-aisiais, kaip jisai evoliucionavo? Tai daugiau 88-ais gal prasidėjo, sakykime, tos tokios gaujos, kurios pradėdavo pulti turgavietėse tos prekeivius garintų džinsų ar ten kažkokių mėgstinių tų turkiškais logotipais, jeigu tenka dabar galbūt pastebėti daugiau parodinėse, taip, klipuose, filmukuose. Tos jas maugdavo žmonės iš tikrųjų. O kas pasikeitė? Pirmoji daktarų byla, galiu pasakyti, kada buvo. Jie plėšė, vogė ir reketavo ir skausmino žmonės, kurie augino lapės, tai yra namudininkai. Lapių augintojai, taip, lapių kailiuką tą pardavinėdavo, ten gaudavo labai daug pinigų, veždavo į Rusiją, ten dar kažkur, tai kitur pamėtydavo. Bet žodžiu, tie žmonės buvo labai turtingi, tai vat jie tos lapių augintojus puldavo, tai čia buvo 85-6 metai. Aš turiu minėti, kas pasikeitė vyriausybei, kodėl, sakykime, taip atsipalaidavo Hebra ir kodėl prasidėjo vat, tas gaujos? Iš tikrųjų sunku pasakyti, matot, šiandien yra daug versijų, kalbama, kad neva tai galėjo dirbti nesąžiningi pareigūnai su tais pačiais nusikalteliais, su tom vis neva tai galėjo dangstyti atsit grupuotės, paskui kalbama, kad neva tai galėjo ir būti kažkas iš valdžios atstovų, kaip sakoma, leista žalią šviesą jungti ir gaudavo ten kažkokią kapeiką, krizdavo. Sunku iš tikrųjų pasakyti, man tai vienareikšmiškai vertinti, dėl ko tas atsipalaidavimas buvo sunku tikrai taip pasakyti garsiai ir viešai, bet minčių aišku yra visokių. Aš manau, kad tiesiog pinigai kažkurioje vietoje sužaidė ir kažkam buvo naudinga, kad visas tas toks vyktų balaganas, pavadinkim pogromas, tas toks artėtų, sprogstama ta tokia banga. Bet aišku, didžiausias sprogimas, pavadinkim, įvyko 90-ieji. Kai Lietuva tapo nepriklausoma ir tada jau viskas išvažiavo taip, kaip reikėjo kiekvienam savo ir pasidarė ir milijonieriai, ir spekuliantai, ir gangsteriai, ir būdavo kiekvieną dieną, kiekvieną vakarą susitikimai bendri tų žmonių, tiesiog tos visos terpės buvo susiliejusios kartu. Ir tie patys milicininkai ar ne tuometiniai, kurie jie neturėjo pinigų, tai jie turėjo pasirinkimą arba eiti tarnauti žulikam, ištraukti visus duomenis iš tų stalčių ir paduoti, kas kaip kur gyvena, arba kas ką turi, arba kas kaip gali turėti, arba tiesiog kovoti su jais, o tu kovoti su jais neturi įrankių, nes faktiškai, kai važiavo suimti pirmosius reketininkus Kaune, ar ne, 89 metų kova, ir aš kalbėjau su pačiu to žmogumi, kuri polė buvo atvažiavę dviem devintukais, gal 14 žmonių ar kiek, ir dar ten keli laukia viškiamų, tai tuo metu, kaip sulaikinėjo jos tuometiniai Kauno kriminalistai, ar ne, dar pasitelkė kariuomenę, sovietinius kareivius, nes dar nebuvo laisva Lietuva, tai žodžiu, nebuvo jų rankų kaip areštuoti, o kaip juos surakinti. Tai tiesiog pritrūko antrankių, tai jie kaip buvo surakinti. Yra pas mane YouTube filmuota vaizdo medžiaga, galite pasižiūrėti iš tikrųjų mano kanale. Tai jie buvo su diržais, iš jų pačių kelnių buvo ištraukti diržai ir jie buvo su diržais, jų rankos buvo surakinamos. Tai mes galim tik pagalvoti ir pamastyti, kokia mes dugne gyvenam.
Bet tai pusik viskas ateidavo vis vien iš aukščiau, iš Maskvos. Realiai ten, ten jie visus, visas galės turėjo tenais ir turbūt visus išteklius, o iki čia nenueidavo. Nes kiek aš žinau, tai Sovietų Sąjungų visada sakydavo, kad Lietuva ir visas Pabaltijas gyvena vos negeriausiai visoje Sovietų Sąjungoje. Tai jeigu čia geriausiai ir mes neturėjom antrankių, tai reiškia, pas mus nebuvo, reiškia, nei žmonės apmokyti, nei mes turėjom kažkokios tai patirties, kaip kovoti su tuo kriminalu. Tai realiai mokėsi. Tai tarybiniai santvarko net nebuvo tokio straipsnio, kaip organizuotas nusikalstamumas arba nusikaltelių gaujos, banditai, taip toliau, tokių sąvokų net nebuvo baudžiamajam kodekse. Tai apie ką mes galim antrankius tada kalbėti ir diskutuoti. Nes tiesiog visi įsivaizdavo, kad Sovietų Sąjungai to negali būti. Bet viskas paėmė ir atsitiko per vieną, per dvi, per tris naktis, per savaitę. Bet paėmė ir atsitiko. Ir žodžiu, aš, kaip sakoma, galėčiau tiesiog samprotauti ir sakyti, kad mes galbūt buvom tam nepasiruošę. Tiesiog tai galbūt kilo iš giedro dangaus. Bet aišku, kažkas tai žinojo ir ko puikiausiai pasinaudojo. Bet 90-aisiais metais, kada mes tapome laisvi, kada milicininkai turėjo tą pasirinkimą, kaip pats sakai, tai realiai jie tada tiesiog nustojo bijoti, kad ateis kažkas iš viršaus. Tarsi, aš dabar padedu kriminalui, kažkas iš viršaus neturi kas ateis, ten nauja santvarka kažkokia tai. Ir gal, o ir ar formavosi tada tą viršūnę, sakykime, viso vidaus saugumo kartu su kriminalu? Kaip, sakykime, aš manyčiau, kad... Ar formavosi, tai sunku tiesiog būtų pasakyti dabar taip vienareikšmiškai, bet tiesiog didžioji dalis žmonių nuo seno jie nusprendė tiesiog su nusikaltėliais geriau dirbti. Taip iškilo daugelis Lietuvos iš tikrųjų turtuolių, kurie ir šiandien figuruoja turtingiausių sąrašuose. Būtent jie tiesiog nusprendė, kad jeigu jie nesueis su to kriminalu iš vien, tai arba jie bus pakasti, arba jų vaikai, arba jų žmonos dings vieną dieną. Ten viskas buvo sprendžiama tuo metu paprastai, pats turbūt atsimeni arba... Aš tik iš nuogirdu. Nu, skaitėjai galbūt spaudoja, ar ne? Bet buvo viskas labai paprasta. Tiesiog atvežo, kaip papasakojo brigada, kaip darydavo. Atvežo, pasigauna benamį iš stoties rajono, ar ne? Jį gražiai aprengia, taip toliau, panašiai. Atvažiuoja visi ten į Valakampių kažkokį miškelį, ar ten dar kažkur čia šalia Vilnius, prie Žalių ežerų. Ten iš tikrųjų, manau, labai daugybė yra slaptų kapaviečių ir jeigu kas pasiknistų, tai dar šiandien galėtų daug ko iškelti, nes ten, kaip aš sakau, tikrai yra daugybės dingusių žmonių kapinynas mano galva ir aš kiek prisiklausau istorijų, kad ten tikrai labai daug tokių krūvinų aktų buvo. Ir žodžiu, atvežo į tą teritoriją, ar ne, prie žiūriuko, ten atvažiuoja kelios prabangios mašinos ir atvažiuoja verslininkas, kuris pasikviečiamas yra į tą vadinamą strielką, milijonierius jau ten, pirmųjų milijonierių savininkas, ir jam sako, matai va dabar tą žmogų, tai atveda tą bomžą paprengtą gražiai, taip toliau, ten jam liepia šokti duobę, tiesiog jo galvą nupjauna su dalgiu ir va tie gangsteriai pasako, tam milijonierius sako, va dabar sako, jeigu tu nemokėsi, arba jeigu tu nesidalinsi savo turtų, arba jeigu tu neįsuksi mumis į bendrą verslą, tai tavo va, ten galva irgi gulės. O tokie buvo pavyzdinės akcijos. Čia rimtas. Jo, čia rimtas atvejis visiškai iš realybės tikrovės. O kada išplaukė visi šitie duomenys, visi šitą informaciją? Matot, kaip ne per vieną dieną, sakykim taip, tai yra žmonės, kurie pasako, kurie vėliau atsivėrė, bendradarbiavo, kurie padėjo neutralizuoti tas gaujas, kuriais išnekėjo kriminalistam, irgi vėlgi ne visiems kriminalistam, nes pirma kriminalistų banga buvo tokia ganėtinai įdomi, jie plaukiojo, kai kada net iš tikrųjų bendradarbiavo ir su viena ar su kita pusė, paaiškėjo kartais, kad netgi daugiau su tamsėje pusė negu su savo pareigūnais. Nes irgi buvo įbaiminti. Taip, irgi buvo įbaiminti, buvo pastatyti ant tiesiog galbūt noro galimybės geriau gyventi. Ir buvo pinigai kažkokie mokami mėnesiniai, todėl kai kažkur kažką užsimerkdavo, nenorėdavo padaryti, arba tiesiog prasitardavo daugiau tiems, kurie mokėdavo didesnius pinigus. Ir tas dalykas galbūt, sakykime, daugiau pradėta kalbėti apie tai po gero dešimtmečio, kai tikrai viskas čia neutralizavosi, buvo išnaikinta Vilniaus brigada, Borisas Dekanidzė sušaudytas mirties bausmė, palaidotas, užkastas ir kiti sako, kad iš tikrųjų taip ir buvo. Nors iki šiol yra žmonių, kurie sako, kad galbūt taip nebuvo, bet aš kalbėjau su žmonėm, kurie man sako, kad tikrai taip buvo. Ir pakankamai rimtai žmonėm, kuriais tikrai esu linkęs pasitikėti. Nes iš pradžių man pačiam buvo tam tikrų dviejonių, abejonių, kai tau dažnai, kaip sakoma, pučia per smegenis, kad iš tikrųjų galbūt taip nebuvo, pasidomė. Tai va, ir žodžiu, situacija tokia, kad nu, visa tai tikrai ne per vieną dieną išplaukė. Tai kainavo daug laiko, daug metų ir daugybė pastangų. Paimkim du miestus. Iš pradžių Vilnius, Vilniaus brigada.
visiems, nuokiai mano amžiaus žmonėm ir vyresniem, faktas, kad girdėtas dviejų žodžių junginys, turbūt jaunuoliams, kuriems dabar iki 20 metų, turbūt nekartų jie nesą girdėjo šitų dviejų žodžių. Kada buvo pats apogėjus Vilniaus brigados Vilniuje? Sakykim, jų tas karščiausias laikotarpis, tai aš gal pavadinčiau, buvo 90-91-92 metai, taip, netgi 91-92 sakyčiau. Nes 92 buvo nušautas Lingys, žurnalistas, ar ne vienintelis Lietuvos istorijoje, kur... Papasakau šiek tiek plačiau. Žinau, kad mane stebėjo didžioji dalis, 5-6% visai nesiniai tiesiog žiūrėjau. Auditorijos yra nuo 25 iki 35. Tai teoriškai jie arba girdėjo, arba kažką žino. Ir dar virš 30% nuo 18 iki 25. Tai tie turbūt nesą girdėjo. Papasakok prašau, kas tai per žurnalistas tavo man... Žurnalistas Vitas Lingys, kuris rašė žurnalistinius tyrimus, tokius ganėtinai didžiulius, tuo metu spaudoj. Interneto, kaip žinia, nebuvom, neturėjom, taip kaip šiandien jo turime. Ir iš tikrųjų rašydavo tokius labai didžiulius straipsnius, kurie, tarkim, nežinau, šiandien dienai užimtų gal kokią 10-15 lapų, jeigu rašytum kompu. Tai vat jisai tokius straipsnius kaldavo vos ne kiekvieną dieną iš tikrųjų, tuometiniam laikraštį Respublika, kuris šiandien irgi yra toks visai negyvas dėja, bet kaip sakoma, spaudai yra toks tikrai sunkus laikotarpis ir papiriniams laikraščiams. Atsiprašau, pertoks, vakar buvo sausio 13 ir vakar vienas iš mano draugų Facebook'e papostino tą seną reklamą Respublikos. Tamsa pasitraukė ir man toks šiurpas praėjo, tokia VHS kokybė. Ir aš visą apimšau, blemba, būdavo ta reklama ir kiekvieną dieną žiūrėdavo ją po 10 kartų. Taip, taip. Respublika buvo kažkas, vau, wow, ant kiekvieno kartų. Taip, labai garsus iš tikrųjų buvo leidinys. Pavadinkim, du ir buvo leidiniai, kaip sakyčiau, Lietuvoje, tai Lietuvos rytas ir Respublika. Ir tuo metu žurnalistai tikrai rašė daug, nes kiekvieną dieną vyko sprogimai, šaudimai, vagystės, reketas, aras automatais Gariūnuose, prie Gariūnų ir kitose turgavietėse, Kalvarijų turgų visur. Nu, vyko absoliutus chaosas, kur faktiškai kiekvieną dieną, jeigu dabar va taip, kas labai nori tą laikotarpį pastudijuoti, tikrai rekomenduoju nueiti į Mažvido biblioteką ir pavartyti tų dienų spaudą. Aš pats einu, iš tikrųjų kartais pavartau spaudą, kai man reikia kažkurio to laikotarpio kažkokio elementų ar kažkokios istorijos daugiau pagilinti ir pasišvies žinių, nes knygos apie tai dar iki šiol nerašoma, aš pats tik tai parašau. Jeigu man išeina kai kurią temą ten parašyti, mes tos literatūros specifinės, kaip sakoma, apie tą laikotarpį neturim. Ir iš tikrųjų, vat, nueini, pasiskaitai tuos laikraščius ir tu pamatai, kas tada vyko. O vyko iš tikrųjų labai labai toksai žostkai baisus laikotarpis, sakyčiau taip jau nelietuviškai išsireiškus. Ir sakykim, buvo taip Lingys, kuris dirbo Respublikoje, rašė, kaip ir minėjau, tos didžiuosius žurnalistinius tyrimus apie korupciją, apie kriminalus, apie Vilniaus brigadą, ir jis rašė, ištisai rašė. Pakankamai tie rašiniai tokie aštros buvo jo, nes ten buvo parašyta, kas su kuo susiję, kaip ir su valdžios ten sąsajos ir su ginkluote, kad neva tai buvo parduoti kariuomeniai kontrabandiniai ginklai, kad jos ten kažkas tai prasuko, kažkam ten buvo nuo to nauda, kažkam nuo to ten nubirėjo tiek ir tiek milijonų, nu žodžiu, apskritai labai buvo išdėstyta viskas smulkiai ir tiesiog taip atsitiko, kad 93 metų spalio 12 dieną jisai eilinį rytą atsikėlęs važiavo į redakciją ir buvo prie namų nušautas. Čia Vilniaus vienam iš rajonų, jeigu neklystų, Fabijoniškėse atrodo. Dabar neprisiminsiu tiksliai gatvės, bet gal pats vat Vilnietis tai galbūt ir atsimeni. Ir žodžiu, ir kaip, ir viskas paaiškėjo po to, kelių netgi savaičių ir mėnesių bėgėjo, kiek aš kalbėjau su šitos bylos, tarkim, tyrėjais ar ne, prokurorais, ten tyrėjais. Tai paaiškėjo kelių savaičių bėgėjo, kad vis dėlto tiesiog buvo jisai užknysęs tos žulikus. Ar ten buvo netgi kažkas, tai neva tai, kaip sakoma, yra tokia legenda, kad vienas iš kažkokių ar tarybinių laikų, ar Latvijos gangsterių sužinojęs, kad pastovė apie Borisą Dekanidzę ir jo hebrą, ir rašinėjimą kiekvieną dieną spaudoje tiesiog, patį Borisą Dekanidzę ir išprovokavo. Maždaug, tai kaip tu čia daleidi, kad apie tai kiekvieną dieną rašytų? Tai jis maždaug nenorėdamas nusileisti savo tiem draugeliam, ar ten savo ten atitikmens veikėjams iš kitos šalies, paėmė ir tiesiog nusprendė užsakyti to žurnalisto nužudimą. Įsivaizduokit, ant kiek buvo keuri, kaip aš sakau, paėmė ir ai, maždaug jisai šiandien per daug rašo, tai reikia užsakyti plot. Ir jisai tiesiog surado kelis tos torpedinius vadinamus brigados, kurių irgi istorijos yra, kaip aš minėjau, iš tų kiemų liūdnų ir tokių pavadinkim kuklių šeimų kilę vaikinai, kurie norėjo pinigų. Tiesiog jiems buvo paskirta užduotis, vienas jo šaudyt, kiti du sėdėjo automobilį ir
padėjo tiesiog nuvažiuoti tam. Aš pats kalbėjau su Linginu žudžiusiu vilniečiu, Achremovu. Iš tikrųjų įdomus jausmas buvo. Jis dabar kaip tupi? Jisai tuo metu sėdėjo kalėjime, aš dar kai kalbėjau, čia buvo gal 9 metai atgal. Jo, tuo metu jisai sėdėjo kalėjime čia, Vilniaus Rasų kolonijoje, bet jisai po to praėjus kuriam laiku išėjo iš kalėjimo. Nes jam ten buvo pritaikytas. Aš pamenu, taip. Buvo čia šurmulio. Taip, ir iš tikrųjų kaip ir mes, aš daugiau gilinausi ne apie pasekmes, nes aš supratau, kad jam tiesiog buvo duota FAS komanda ir jisai turėjo vykdyti. Taip. Be jokių minčių, nes jisai tiesiog buvo jaunas, kvailas, kaip sako, be patirties, baimės pilnos akis, bet noras įtikti mafijai, bosui. Ir jisai man kaip pasako, sako, mes tiesiog buvom eiliniai paprasti vaikinai, mes ten sėdėdavom ir žiūrėdavom, o jie važinėja su prabangiais automobiliais, jie gali savo merginas nusivesti restoranus ir mes norėjom to gyvenimo, tai vat mes ir puolėme tą gyvenimą. Tai žodžiu, va, dėl ko, kaip sakoma, jis norėdamas įtikti, va, tą atliko užduotį, bet jis papasako visas smulkmenas, viską plačiai bylą tyrusiems pareigūnams, kaip sakoma, tapo ožys, kas yra negarbinga kriminaliniam pasaulyje, jisai išdavė savo bosą, ar ne, pats viską pripažino ir bosas buvo nuteistas mirties bausme, tai yra Borisas Dekanidzė. Taip skylo Vilniaus brigada, pavadinkim nuo šito epizodo. Kiek gavo jisai metų kalėjimo? Jisai įdomiai labai gavo, jisai buvo iš pradžių nuteistas sušaudyti. Paskui buvo nuteistas mirties bausmė, nes ten buvo pakeistas. Sušaudimas buvo pakeistas į bausmę iki gyvos galvos. Tai yra, žodžiu, jisai tuos du išgyveno dalykus. Ir paskui jam plojo dar 25 metus. Na ir jis atsidėjo kiek? Jis atsidėjo, man rodos, apie... Dabar vat galvoju, atsidėjo kažkur tai apie 24 ar 25, jeigu neklystu. Sunku man šiandien prisiminti, kada jis tiksliai išėjo, bet jis atsidėjo taip, jo, taip iš tikrųjų faktiškai didžiąją bausmės dalį. Iki kelintų metų Lietuvoje buvo įteisintas A, sušaudimas, B, mirties bausmė. Iki 90, jeigu neklystu, iki 97 ar 8. Čia nuo Tarybų sąjungos laikų atėjo. Taip. Nes Borisas Dekanidzė paskutinis, kuriam įvykdyta mirties bausmė 95 metais. Borisas Dekanidzė buvęs Vilniaus brigados vadovas, vadėvė, kaip taip, nežinau taip, pasakyti. Taip. Lideris. Jisai pas lietuvis, kodėl toks vardas ir pavardė keista? Žydų kilmės veikėjai, čia vėlgi labai tokia plati istorija, labai daug reikėtų gilintis ir pasakot. Labai... Bet čia ne jo netikra pavardė, ne? Ne, tikra. Taip. Jie žydų kilmės, iš tikrųjų atvykėliai čia į Vilnių, netgi gruzinų, tėvas yra gruzinas, buvęs garsus kišenvagis Georgijus Dekanidzė, kuris beje mirė, pavadinkim, gerokai vėliau už savo sūnų, gal prieš 10 metų, jis mirė savo mirtim, kas yra labai reta šitam pasaulyje, taip. Ne, taip, nebuvo nei nužudytas, nei kalėjime, kaip sakau, pasodintas iki paskutinių gyvenimo dienų, jis mirė savo mirtim, čia vienam iš Vilniaus centre esančių būtų. Ir iš tikrųjų, kaip jie tuo metu integravosi į Lietuvą, kokiu būdu integravosi, aišku, kelia įvairių minčių, mes ir šiandien dažnai kalbam su tą laikotarpį nagrinėjusiais pareigūnais ir įvairiausiais tais ekspertais, kaip sakau, iš teisėsaugos pasaulio, tai jie irgi taip maždaug masto, kad tai galėjo būti kaip ir specialiai ir specialių tarnybų dėka atvesti čia į Lietuvą ir noras kažkoks buvo kažkam kažkokius žaidimus padaryti, taip, tokių visokių minčių ir įdomybių iš tikrųjų kelia. Kad nu, dėl ko taip viskas įvyko ir būtent dėl ko jie čia atsirado toje Lietuvoje, nes iš tikrųjų labai įdomiai atsirado Lietuvoje, paskui jie dar keliavo, bent jau Borisas Dekanidzė, išvyko į Ameriką, keliavo po Vokietiją, turėjo vizas, visą kitą, nu jie važinėjo kaip tiesiog šiandien dienai geri pasiturintis verslininkai, kurie keliavo verslo reikalais po pasaulį, o jie važinėjo iki sovietmečių tokiais būdais. Ir iš tikrųjų kelia daugelių minčių, įvairiausių kreivų minčių ir tokių keistų minčių, dėl ko būtent žmonės turėjo tokias galės arba turėjo tokį nevaržomą judėjimą po pasaulį. O tuo metu tai galėjai daryti tik tada, jeigu tu kažkiek bendradarbiavai su pats tarnybom. Kelintais metais jis buvo sušaudytas? 95 metais. Vasarą. Kad maždaug žmonės suprastų ir aš tarp jų, ant kiek buvo stipri Vilniaus brigada ir... Koks tai buvo, sakykime, nežinau, ažiotažas, kokia tai buvo viršūnė, visi bijojo, kiek jie ten maždaug pinigų turėjo, nu, kad mes maždaug suprastojom, kas tai buvo. Jie į verslą daugiau lindo, jie verslininkus iš tikrųjų puolė tiesiog ne to žodžio prasme, eidavo į firmas, jie, jeigu ne patys eidavo, tai turėdavo atskiras dar brigadas, tų tokių žulikų veikėjų, jie reketuodavo visus, labai smarkiai spausdavo, pavadinkim, verslus atiminėjo, užgrobinėjo. Bandė perimti verslus, bandė turtingus žmonės apvokti,
kad jie perrašytų savo kažkokius butus, namus. Žodžiu, jie daugiau buvo tie tokie, pavadinkim, turtinių intelektualaus nusikaltimo iniciatoriai, autoriai, ko nepasakyčiau apie Kauną ar kitus tuomet miestus, kurie tada ten galvas pjovė ir ten šaudė vieną po kito. Vilniaus brigada jie intelektualiau veikė, jie per turtinę prizmę. Ir būtent dėl to jie buvo sukaupę labai didžiulį kapitalą ir man kaip ir šiandien šneka pareigūnai, kad yra daugybė žmonių iš to laikotarpio, iš tų brigadinių epochos, kurie net ir šiandien nenori daug apie brigadą kalbėti. Ir man buvo iš tikrųjų minčių parašyti atskirą knygą apie Vilniaus brigadą, nes tai labai tikrai įdomi, spalvinga, tarkim, nusikalstama organizacija, aš tai pasakyčiau, bet nėra žmonių per daug, kurie labai atvirai ir daug pasakotų apie tai. Nėra norinčių per daug žmonių. Vienas žmogus buvo nubaustas, o visi kiti, čia šimtai žmonių. Visi kiti toj Lingio byloje buvo ir tie kiti vadinami tie torpedos irgi nubausti, nu tai realiai 4 žmonės. Nu bet, jo. Bet tie šimtai kitų iš pasiekėjų kažkur paėmė ir išgaravo arba buvo nesučiupti, bet tiesiog, kaip sakoma, Vilniaus brigados čiuptuvai buvo nukirsti tik tai po Vito Lingio nužudimo. Bet byla buvo tik tai viena? Taip, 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 viena garsi. Byla vedė? Byla vedė garsus iš tikrųjų teisėjai, kaltinimo prašė... Prokuroras kas? Artūras Paulauskas. Čia buvęs kandidatas į Lietuvos prezidentus. Taip, buvęs kandidatas į Lietuvos prezidentus ir šiaip padaręs superinę politinę karjerą, vėliau tapęs ir generaliniu prokuroru. Tikrai jis toks, pavadinkim, kovotojas, aršusis vėliau pasižymėjo ir kovosė su Henriku Daktaru. Aš niekada nepamiršiu 98 metų, kai visi tada kalbėdavo, kad jisai taps prezidentu, o Adamkus. Niekas negalėjo to suprast, bent jau mano aplinkoje. Nu, aš tada mažas buvo, man 10 metų, bet mano tėvai, mano tipo draugai, Paulauskas ir jie balsuavo, aš pamenu tuos plakatus, tas jo veidas, nu, labai charizmatiškas vyras, labai gražiai atrodantis gerai ir kalbantis teisingai atrodo, bam, Adamkus. Ir aš tik tai po to sužinojau, o kokie yra nuopilnai Artūro ir po to supažinau, kad Dekanidzė, brigada, bam, jisai va ta būtent. Taip, daktaras Odinės yra. Taip. Viena iš pirmųjų Vilnius, bylų. Einam prie Kauno. Kaune, 9 metais, daktarai. Tai kaip ir minėjau, pirmoji jų byla buvo... pariduota teisme ir pirmi nuosprendžiai jiems kaip organizacijai nusikalstamai buvo paskelbti 87 metais už tai, kad jie apiplėšinėjo Pakaunėje gyvenančius lapių augintojus ir šiaip pasiturimai gyvenančius žmonės, kurie netgi kavos bankėse laikė pinigus arba ten kavą turėjo firminę. Kurie netgi apvogė ten paskui kažkokius žalgiriečių sandėliukus, garažus, yra tokių ten įdomybių, ten tiek daug perlų yra toj byloje, kad iš tikrųjų ten būtų galima netgi atskirą serialą pastatyti apie tą laikotarpį. Jis pakankamai labai įdomus ir margas yra. Ir nieko išgalvot nereikėtų. Jo, ir nieko išgalvot nereikėtų, ir aš kiek, vat, kaip rašiau knygą Tikroji daktarų istorija, man pačiam buvo labai įdomu tas vat, sovietinis tamsus laikotarpis, vat, būtent kaip jie šoko į tą pirmą gaują, iš tikrųjų užaugo, tai jie Vilijampoliai, labai skurdžiam rajone, Naujalio gatvėje, balandžius labai mėgo visi. Atsiprašau, jie tai čia kas? Daktarų, pagrindiniai bosai, veikėjai. Tai yra Henrikas daktaras. Taip, jie yra susipinę, pavadinkim, giminystės ryšiais, tai yra Henrikas daktaras, broliai Ganusauskai, Deivis ir Rimantas, tai Henriko daktaro pusbrolis, netgi man rodos vadinamas, jo, pusbrolis vadinamas, ar netgi dėdė kažkaip, nu, pasitikslinsim. Taip, giminystės ryšiai, žodžiu, yra konkretus. Ir dar keli kiti asmenys, kurie vėliau tapo daktarų gaujo šulais. Būtent jie užaugo, karvelius augindami, taip toliau. O vakare pasimuždami kažkokiuose jaunimo šokiuose tuo metu buvo įvairiausios kultūrnami. Šiaip įdomu dar detalė. Aš kai rašiau apie agurkinius, ar ne, praeitais metais ir išleidau knygą, tai Henrikas daktaras, kur eidavo su savo kompanija muštis į to šokius, čia būdavo Inkaro kultūros namuose. Kaune buvo tokie garsų šokiai, ten kažkas vykdavo, wow, tokio, ten maždaug savaitgalis būdavo. Šokiai ir muštinės, wow, šokiai ir paskui muštinės. Ja. Čia tas ir buvo. Ja, tas laikotarpis čia 77, oho. 8, 9, taip, dar mes faktiškai nebuvom šitam pasaulyje. Aš jau buvau šiek tiek, jau atėjęs buvau pirmi metai. Ir žodžiu, ir toks įdomus dalykas, Henrikas daktaras eidavo į tos šokius, po kai kurių iš jų ten vykdavo muštynės, gal iš kai kur po vienu iš tų šokių jis netgi buvo gavęs bylą už chuliganizmą ir muštynės, man rodos, važiavo net pasėdėt. Ir tuose šokiuose diskotekų vedėjų dirbo šiandien dienai labai gerai žinomam jaunimo tarpe Sauliaus Velečkos agurko tėvas.
Štai tokia linija. Daktarai, kada buvo jų apogėjus ir ką tai maždaug siekė? Jų apogėjus tai buvo, turbūt, pavadinkim, daktaras nuo 87 iki 92 metų buvo, sėdėjo Rusijos lageriuose už tą bylą, kur minėjau, tų lapių augintojų vagysčių bylą. O kodėl paskui lageriuose? Buvo išvežti jie į tolimus Rusijos lagerius vien dėl to, kad neva tai jie čia padarė nusikaltimą. Tiesiog buvo tiesiog toks sprendimas, kaip man pasakojo pareigūnai iš Maskvos, iš Rusijos, kad maždaug va, kokie žulikai, kaip jie taip gali elgtis, reikia juos pamokyti. Jos į tolimiausius lagerius. Daktaras kalėjo Novosibirske. Taip. Iš tikrųjų daugeliu keista, tikrai ne Lukiškėse, ne dar kažkur. Tai tiesiog tuo metu ir buvo tokia santvarka, jeigu tu atlieki sunkų nusikaltimą, jeigu tu dirbi organizacijoje, pavadinkim nusikalstamoj bandoje ar ne, o jie priklaus, kaip ir priklausė nusikalstamoje grupuotė ar ne, kaip sakoma, nusikaltimas padarytas gaujoje, taip. Pagal tuo metinius straipsnius buvo taip kalbama, tai būdavo išsiunčiami atlikinėti griežtų bausmių į griežtos pataisos namus ten kažkur toli. Ir va, jie buvo labai visi išsiusti tolimiausius tikrai Rusijos lagerius. Ir va, daktaras tenai kalėjo iki pat 92 ar 91 pabaigos. Tai jis faktiškai atvažiavo po 90 pradžios, kai čia jau važiavo, judėjo visi reikalai, kaip turi būti. Ir brigada jau buvo galvas pakėlus, kaip turi būti. Tai va, daktarui reikėjo įsilieti iš naujo, kaip sakoma, į tą pasaulį. Bet jisai greit surado savo senus vėl vaikystės laikų draugus, kiti žmonės jau buvo pakankamai prasisukę neblogai ir jie čia sukinėjo tos savo visus reikalus. Tai pavadinkim, jų aukso amžius, pasakykim taip, buvo nuo 92 iki 96 metų. Taip, aukso amžius. Taip, 4 metai. Ką jie darė? Oi, reketas, spirito kontrabanda, tuo metu kokainas nebuvo. Nu, tuo metu, pavadinkim taip, vat man kas patiko iš tikrųjų ir taip vertas pagarbos momentas yra, taip žiūrint žmogiškai, kad Kauno daktarai ilgą laiką buvo, kad jiems maždaug... Tik nepasakyk, kad jie buvo prieš narkotikus. Jiems buvo taip, prieš narkotikus. Taip, jie buvo prieš narkotikus. Tuo metu, tam vat, laikotarpį, nuo 92 iki 96 metų, jiems maždaug buvo, kaip jie ten sakydavo, pamoina prekiaut narkotikais. Nes tačiau krikštatėvis. Narkotikai tuo metu buvo, jo. Tai vat grinai, tai jiegi visi prie namuose ant savo naktinio stalelio krikštatėvi buvo pasidėję knygas. Yra pasakoja pareigūnai per kratas atėję į namus. Prie naktinio stalelio būdavo padėta krikštatėvio knyga. Ir dar netgi su pieštuku pabrauktos kai kurios ten vietos, dialogai, įdomesni žodžiai, pasisakymai, mintis. Man pasako žmonės, kurie darė kratas jų namuose tuo metu. Tai va, ir žodžiu jiems, jo, narkotikai, va, ir daktaras labai nemėgo narkomanų. Iš tikrųjų, labai daktaras nemėgo narkomanų ir aš žinau asmeniškai, žmonės pažįstu, kad jis tiesiog buvo piktas dėl to. Bet kaip be būtų gaila, šalia jo buvo Rimantas Ganusauskas mongolas, kuris buvo narkomanas ir kuris įvena badėsi heroiną, kokainą uostę. Ir sako, narkotikų tuo metu nebuvo. Buvo tų narkotikų, žinokit, panašiai kaip dabar. Tik gal nebuvo taip masiškai populiarūs ir paplitę, kaip šiandien narkotikai jaunimo tarpe ar ten kažkokiose vakarėliuose, pasibuvimuose. Tiesiog buvo, pavadinkim, irgi dar viena deficito prekė, bet jinai buvo tikrai surandama ir kam reikėjo, ją tiesiog paimdavo ir suvartodavo. Tai va, tai tiesiog jų tas laikotarpis buvo. Vilijos restoranas, jie pasikviečia Bonnie M grupę, kur nieko panašaus niekada nebuvo, ar ne? Turbūt teko matyti nuotraukas, taip. Po koncerto mongolas viena iš atlikėjų padovanoja grandinėlę, prisaga, nes jinai labai gražyje moteris ir pačiam pagrindiniam atlikėjui padovanoja savo didžiausią grandinę su kryžiumi ir sako, va, čia tau dovana nuo manęs. Bet va, tokie va, dalykai, iš tikrųjų, labai buvo sutikimas toksai superinis. Tai tie patys muzikantai buvo šokiruoti, kad maždaug kur mes čia atvažiavom. Vokiečių popgrupė, jie buvo populiarūs, pakankamai tuo metu keliavę po pasaulį, o jie atvažiavo kažkokį rajoną. Vilijampolė tarp daugiabučių namų buvusią tarybinių laikų valgyklą, kuri perdaryta į tuo metinį 90-tų pradžios restoraną, naktinį klubą, barą, šokius ar ne, ten disko erdvė. Ir žodžiu, vat jie eina koncertuoti. Nu, tai čia buvo kažkas tokio, wow, Kaune iš viso buvo bomba, nieks nesuprato. Bet va, daktarai pasidarė savo šventę. Toks buvo jų, kaip sakoma, noras parodyti, kad jie gali daug. Kodėl liejosi kraujas Kaune? Ir kada čia buvo? Visą laiką Kaune liejosi kraujas. Jeigu taip pasižiūrim, tai... Bet ką jie šalino?
konkurentus, kitas gaujas, verslininkus, kurie... Jie pirmiausia, tai pradėjo šalinti vienas kitą. Iš tikrųjų, tarp savęs ten prasidėjo tokie, kaip atrodo amerikiečių filmuose, Sopranose, Krikštatėvyje, tiesiog įtarimai, kažkokios paranojos prasidėjo. Pradėjo šalinimas būti vienas kito, vat ir tas pats artimiausias daktaro aplinko žmogus, Rimantas Ganusauskas, buvo nužudytas 93 metais per Kalėdas, Kalėdų vakarą. Buvo išvežtas tų pačių pagrindinių daktarų grupuotės veikėjų išviliotas, atseit atvažiuok susitaikysimo, iš tikrųjų buvo sudintas į mašiną ir išvežtas į mišką. Jėga ir žodžių kūnas iki šiol nerastas, bet dėl to daktaras yra pripažintas kaltu. Kiek ta grupiruotė daktarų buvo žmonių? Virš 100 tikrai? Pagrindinių, žinokite, buvo, dabar taip sakykim, pagrindinių, tai gal buvo apie 10. Nu taip, bet... Bet labai daug buvo jiems lojalių jaunų vaikinų, kurie tuo metu norėjo būti prie daktarų. Tai buvo, Kaune buvo toks laikotarpis, aš pats atsimenu, kad tiesiog žmonės, nes nebuvo jokie chuliganai, arba tiesiog buvo menki kiemo chuliganai, bet jie sakydavo, aš prie daktarų. Tiesiog buvo Kaune įvaizdžio dalis, svarbi, kaip sakoma, imidžas, kad tu prisistatinėsi, kad esi iš daktarų. Iš tikrųjų, tai buvo. Kaip beje, paskutiniais metais tai buvo kažkada laikotarpis, kad daugelis prisistatinėjo, kad yra prie agurkinių. Vėlgi. Tais 90-tais metais žmonės kaip reaguodavo? Pagarbą jausdavo grupuotėms? Ar jie žiūrėdavo būtent kaip žulikus? Bijodavo labai, nes iš tikrųjų buvo kraupus dalykai, įsivaizduokit, jeigu važiuoja Mercedesas ar ne prabangus, tuo metu važinėja žiguliukai įvairiausiai tenai, vieną kitą ten mašiną vakarietišką atvežtą per kažkokius tenai vadinamus perekupus ar ne, ir sustojo ten apinaujus Mercedesas prie autobusų ar troleibusų stotelės ir atsidaro langas, maždaug ten kažkoks gangsteris žulikas ten paneliai stovinčiai, sako, tu man patinki, važiuojam, jeigu nesiesi pati, aš tave už plaukų įsitemsiu. Jinai ten dar galvoja, kad juokauja, iš tikrųjų atsistoja ir ištraukia. Jinai ten rėkia klikio, kiti stovi stotelį ir žiūri žmonės. Tokių atvejų yra labai daug buvę. Bet čia turbūt vienas iš tokius, kaip čia pasakyti? Brutalių. Aš sakyčiau, čia lengviausių turbūt, ne? O na, sprogimai? Pavadinkim, man tai yra žiaurų už tai, kad jie kabino nieko dėtų žmonės. Taip. Taip, tai va čia yra, man gal dėl to yra žiaurų, čia toks, kaip sakoma, jau spjaudimas jis yra į visuomenę, tai iš tikrųjų kažkada net buvo noras padaryti tą tyrimą apie tas merginas, bet dėja net iki šios dienos daugelis žmonių nenori apie tai kalbėti, kur dingia yra jų dukros, ar ten tiesiog jiems buvo pasakyta, kad jų dukros yra išvažiavusios į užsienį, tu maždaug čia nekalbėk nesąmonių, tėvam numesti pinigai ar dar kažkas, kad tiesiog nesiknistų iki teisybės. Tai buvo tokiu atveju, yra ne vienas, Kaune. Ir tarkim, tie, o jų tarpusavio šaudymais tai būdavo kasdienybė visiškai. Aš pats, kaip dabar atsimenu, vaikas būdamas, sėdžiu namie, žaidžiu kažką, ar ten radiją klausau ir taip toliau, ir girdžiu, kad ten tiesiog mieste sirenos kaukia, toks karo visiškai garsas, absoliutus, kliksmas, važinėja mašinos, ištiesai sirenos kaukia nuo ryto iki vakaro. Ir paskui, vat, paaiškėja, per radiją girdžiu, tėvas klauso irgi virtuvėje ar sekančiam kambarį, sėdėdamas, kad per radiją praneša, kad toj pačioj Vilijoje buvo nušauti 5 daktarų gaujai priskirti vyrai. Iš Kalašnikov automatų įsiveržė maždaug 2 samdomi žudikai ir iššaudė visus iš tvatinių. Nors taikinys buvo Henrikas daktaras ir jo artimiausia aplinko žmonės. Henrikas daktaras dabar tupi kalėjime. Taip. Jisai tupi už kiek žmogžudysčių? Sunku pasakyti ir garsiai kalbėti, nes paskui vėl teismą paduos, nes dėl to jie labai jautrus. Aš apie tai knygoje savo labai gerai esu parašęs. Jo artimieji, jisai pats. Aš klausimą turiu tokį. Gal 5, dabar reikėtų pasitikslinti iš tikrųjų. Mongolas, žinau, kad vienas jų yra iš tikrųjų, bet pagrindas jam ne dėl žmogžudysčių priskirta, bet už vadovaujimą nusikalstamai gauja. Aš norėjau paklausti kito. Buvo nužudoma belenkiek žmonių, daug. Dažniausiai tai būdavo gaujos nariai. Kiek civilių buvo nužudyta? Sunku pasakyti. Vienetai ar ten? Šimtai. Taip. Yra daugybė dingusių iš tikrųjų. Verslininkų, spekuliantų, tų pačių jų grupuotėse esančių žmonių, jaunimo, kurie buvo, kaip minėjau, norėjo būti prie daktarų ar prie daktarų kažkokių filialų. Taip. Prasme, labai daugybė yra dingusių žmonių iki šiol. Bet aš visu, įsiviržia į kavinę, sėdi prie stalo 5 žmonės, kuriuos sušaudo, bet jeigu ten yra barmenai, padavėjai,
kiti tiesiog pietaujantis, nu tai gauna seriją. Ne, tai pataiko? Buvo, ne, buvo tiesiog situacija tokia, buvo žinia, kad jie turi posėdžiauti toj salėje, buvo ką tik atremontuota salė, bet kažkaip tą lemiamą akimirką daktaras ir dar kiti jo artimiausi vyrai pasakė, kad ne, ne, einam kitą kambariuką pasišnekėti. Ir jie atbėgo, tie killeriai du, atbėgo ir žodžiu, jie pradėjo šaudyti visus, kur matė kolidoriuose, kurie yra, ir atbėgo į tą kambariuką. Pamatė, kad kambariuke liktis nieko nėra, tai jie šaudė visus, kurie tuo metu buvo pakeliui prie tų kambariukų. O tai buvo nieko dėti žmonės. Bet kažkiek buvo siejami, tarkim, su doktorų grupuotė. Tai va, daktaras, visi kiti faktiškai buvo per sieną nuo pagrindinių taikinių. Viskas vyko, man rodos, ankstyvo ryto metu, kai dar nebuvo žmonių, tik buvo patys artimiausi savi žmonės, darbuotojai. Kelintais metais prasidėjo daktaro byla? Garsioji šita, ar ne? Taip. Pavadinkim, tas lavonų ieškojimas ir tie visi dalykai prasidėjo 2005 metais. Taip, 2005 metais, kai jis buvo vėl sulaikytas ir paskutinį kartą Lietuvoje dėl tam tikrų reketinių, pavadinkim, reketo apraiškų, kad ne, va, tai prievartavo turtą iš vieno savo seno bičiulio, tai va, tuo metu jau žinau, kad kriminalinis policijos biuras konkrečiai aplink Kauną važinėjo ir atkasinėjo lavonus. Vyko visiškos paieškos ir taip toliau. Ir aš tuo metu parašiau straipsnį. Beje, paredagavo tuometinis mano redaktorius, ne aš pats sugalvojau antraštę. Kaip sakoma, kaip žinot, žiniasklaidoje, kad skambėtų geriau. Taip. Nu, parašė tiesiog frazę, jis negalėjo nežudyti. Aš niekada nebūčiau sumastęs tai prašyti. Aš to nerašiau ir aš paskui parodžiau rankraštį, kad to nebuvo. Tiesiog saugojęs buvo visa kita. Ir žodžiu, man buvo iškelta baudžiamoji byla iš daktaro pusės. Aš 2005 metais, atsiprašau, 2006 metais aš turėjau garbės kabutėse bilinėti su daktaru. Mane tiesiog per teismus bandė tampyti. Aš tuo metu dar Kaune važinėjau, aš turėjau važiuoti į Vilnių, į teismą. Visa kita daktaras irgi sulaikytas, šia iš Lukiškio ar iš kurio ten jį atvežo, taip turėjau, tenai visas kaip iš narvo pola, taip, o tai ką tu čia rašinėjai, nesąmonės, taip toliau. Nors mes prieš tai esam bendravę gyvai, iš tikrųjų, kelis kartus. Ir buvo pokalbis, kur irgi aš netgi rašinėjau, taip toliau, apie jo gyvenimą. Ir pakankamai neblogai draugiškai esam bendravę jo vaikystės namuose, Vilijampolį, toj pačioje Naujalio gatvėje, kurie užaugo su tais pačiais balandėliais, karveliais. Ir žodžiu, bet tuo metu vat, labai pajutau didžiulį pyktį mano atžvilgiu dėl to, aš tik vėliau, aišku, supratau apie tai, apie tą visą dalyką permastęs, kad žodžiu, aš pernelyg giliai ir arti buvau priėjęs tos linijos, kad aš tiesiog, nu, jau buvau vienas iš pirmųjų žurnalistų, kuris pareiškiau tą informaciją apie tai, kad jiems artėja galas. Kad, nu, kad būtent kriminalistai atkasinėja lavonus, kad tai daromas yra didžiulis sąrašas. Tiesiog aš pradėjau, kaip sakoma, platinti žinias, kad artėja daktarų epochos pabaiga ir kad bus rimti reikalai, nes iš tikrųjų gali būti apkaltinti žmogžudystėmis. Tiesiog buvo toks straipsnis, taip toliau su tam tikrais pasvarstymais, hipotezėm tuometiniam žurnale, kuris dabar neegzistuoja. Toks buvo žurnalas Ekstra. Bet labai tokie buvo aštrus rašiniai, aš ten visą laiką pildavau kas savaitę tokius vienetiniai tamsius aštrius rašinius ir duodavau ten su iliustracijom. Ir aš būtent paskleidžiau tą žinę ir jam tas labai nepatiko, bet aš kaip supratau, aš pataikiau 10. Nes kriminalinės policijos biuras jau tuo metu konkrečiai dirbo, jau jie tuo metu rinko įkalčius, vat būtent ir kalbino žmonės, liudytojus, kurie kalbėtų prieš daktarą. Ir paskui, kaip paaiškėjo, jie surado netgi 13 žmonių. Netgi artimiausi daktaro aplinkos vyrai liudijo prieš jį. Ir būtent tas ir padėjo jį nuteisti iki gyvos galvos. Pirmasis teismo sprendimas buvo 2013 metais Klaipėdos apygardos teisme, o paskutinis, jeigu neklystų, 2016 ar 2017. Iki gyvos galvos, tai jisai dabar Lukiškėse? Buvo Lukiškėse sėdėjo, dabar berods praeitais metais jau Pravieniškės yra perkeltas. Tu esi bendravęs su Henriku. Koks jis kaip žmogus? Kokia tau emocija paliko? O tu pabendravęs išėjai ir ką pajutai? Mano pirmas susitikimas buvo 2003 metais, kai aš paskambinau, būdamas toks, pavadinkim, jaunas paukštis, žurnalistas, tik pradėjau rašyti tos tokius rimtesnius kriminalinius straipsnius, tiesiog galvoju, ai, reikia paskambinti daktarui, paklausti, kaip jis gyvena. O numeris iš kur? Numeris buvo bendruoju numeriu. Paskambinau į kavinę, kur atsiliepė jo motina. Čia tipo, ai, Henriko kažkas nori, nu gerai, paduoda jinai ten telefoną Henrikui ir aš jau kalbu su juo. Iš tikrųjų, bendruoju telefonu, žinot, paprastuoju, paskambinau ten į Vilijampolę iš redakcijos.
mobilus jau tada buvo, bet aš skambinau kiaurai, kaip sakoma, tuo telefonu. Tai sako, nori, ne, atvažiuot, nu, ne, nu, tai tu čia žurnalistas, ne. Nu, jo, sakau, toks ir toks, aš visiškai buvau nežinomas, nauneiminis. Jam tas irgi pasirodė įdomu, aš galvoju, galbūt norėjo pritraukti daugiau savo pusę, kad aš tikėčiau jų ideologiją, dar kažkom. Ir sekančią ar dar kitą dieną jau stovėjo Mercedes'u šalia redakcijos, tas pats garsusis legendinis sidabrinis, ant kurio kryžius tas toks rusiškas pakabintas yra. Ir vairuotojas atvažiavo manęs pasitikti ir žiūrėjo, ir iš tikrųjų visą redakciją per langus, va taip žiūrėjo, kur aš važiuoju su daktaro Mercedes'u, nes Kaune visi žinojo, kad kaip yra koks daktaro Mercedes'as ir kokia daktaro Mercedes'o numeriai. Ir aišku, man jausmas buvo toks, aš sėdau į tą mašiną, nu galvo, dzin, bus kaip bus, gal ir negrįšiu, bet važiuoju. Vis tiek įdomu, tai aš kažkokios baimės iš tikrųjų nejaučiau, kaip dabar atsimenu, nes galvoju, nu, kas čia gali būti, važiuoju iš redakcijos, gi visi žino, taip toliau, skambinu, būčiau jau registruoti. Tau 25 metai. Tada buvo? 2003. Nežinau, kas buvo, kas skaičiuot gerai. 78. Jo. Nu, tai 25. Nu, tai va, proto dar jau buvo, reiškias. Ir žodžiu, sakau, bet aš baimės nejaučiau visiškai. Visiškai nejaučiau baimės ir važiuojame į Vilijampolį, atsimenu, kaip dabar tie vaizdai visi žiūri, taip vaikai bėga kaip per kokį filmą, ten balos toksai purvas, irgi žiema, vasario ten pradžia ar sausio galas, maždaug panašus laikotarpis, mes važiuojam į tą kiemą, atvažiuojam ir aš einu, duris atsidaro ten tos kavinės, kur iki šiol beje veikia ir labai skanus cepelinai yra, netgi važiuoja policininkai pavalgyti. Taip. O kam priklauso dabar kavinė? Mamai, Henriko. Mamai ir Ramutė žmona irgi ten dar kartais būna ir jų ten kaip ir šeimos verslas ir jos iš to tikrai, aš manau, sėkmingai pragyvena. Čia be jokios ironijos. Ir žodžiu, ir aš atvažiuoju ir taip žiūriu, sėdi tokie kaip sopranų filme su vadiniais švarkais, 4 ar 5 veikėjai tokie, ar užsikočiu, ar pavalgę, aš dabar neatsimenu, bet gan dideli tokie, tikrai už mane žymiai didesni, aš toks dar kūdas buvau, šis toksai sukritęs labiau negu šiandien dienai. Ir žodžiu, ir žiūri, jisai pašoka nuo stalo, o, tai tu čia žurnalistas, tas blemba, tu čia atrodai, reikia tave, žinok, pašert normaliai. Tokia frazė. Sako, blemba, reikėtų, kad tu čia pas mane pagyventum, sako, tau mano motina cepelinų pavarytų kiekvieną dieną, sako, tave čertų. Nu ir toks juokas, žinai, paėmė, iš tikrųjų, kaip ir draugiškas, toks iškart ryšys, ar ne, labai taip, ganėtinai psichologiškai, taip, kaip sakoma, kontaktą užmėsgė žmogus. Jis taip šipsojosi, taip svetingai, viską einam, čia ten vos neapsikabino mane, sako, einam gal į viršų, ten mums, kad netrukdytų niekas. Ir mes ėjom jo vaikystės kambarį, kuris užaugo, aš sėdėjau, va taip mes jo vaikystės kambarį kalbėjom, seni kuklus baldai, sofos, ten televizoriukas stovėjo, nuotraukos pakabintos, jo ten vaikystės nuotraukos, jo jau tuomet vyresnio, žinai, nuotraukos. Ir taip labai ganėtinai draugiškai normaliai kalbėjom, jis nieko nevalgys, tuomet atsimenu arbatą. Arbatą tik gėrė, o gal ir valgė. Bet man cepelinų normalią porciją atnešė, atsimenu. Ja. Ir labai geri buvo cepelinai, nes šitai labai nemėgstu cepelinų, bet tada labai, labai geri buvo cepelinai. Ir iš tikrųjų taip valgydami grinai va šnekėjomės. Aš diktofoną paskui užsukau ir mes šnekėjomės labai ten apie gyvenimą, labai apie kriminalą nedaug kalbėjom. Daugiau kalbėjom apie tai, ką jisai masto. Ką jisai masto apie kalėjimus, kaip jisai masto apie dabartinį gyvenimą, nes jis buvo tik grįžęs iš kalėjimo eilinį kartą. Jisai buvo tik grįžęs ir aš žodžiu tokį dariau, pavadinkim, žmogaus grįžimo interviu, tokį gyvenimo būdo, pavadinkim, interviu tokie. Tada Lietuvos ryto leidinių grupė buvo labai populiarus ir vat, straipsnis sulaukė labai didžiulio susidomėjimo. Atsirado net autoriai, kurie norėjo šalia pasirašyti, bendra autoriais pridėjo 2 sakinius, bet jis tiek norėjo būti, nes nu, iš tikrųjų tas intervas buvo labai geras. Aš iki šiol didžiuojuosi to straipsnio, jis man patinka, aš kartais netgi pats archyve atsidarau ir pasižiūriu jį. Elektroniniai erdvėje nėra, bet papirinė aš iki šiol turiu išsaugojęs tą laikraštį. Ir žodžiu, ir tai mes šnekėjomės gražiai, taip toliau, tai pareina po kiek laiko, kad aš vėl skambinu Henrikui. Skambinu gal praėjus mėnesiui, nes pasirodo žiniasklaidoje informacija, kad jo sūnus laikytas už narkotikus. Daktarai vis laik buvo prieš narkotikus, bet va, pasigirsta informacija, kad jo sūnus, kuris buvo išrinktas į Kauno tarybą su Šustausku, nu, pradėjo politinį karjeros kelią, kaip sakoma, ir viskas nutruko tą akimirką, kai paaiškėjo, kad buvo sulaikytas už narkotikų, ekstazį tablečių ir JAV dolerių kontrabandą į Ameriką. Ten kažkaip jie siuntinėjo. Oho, Amerika. Jo, ten jie kažkaip su Amerika turėjo kažkokį kontaktą, ten kelią ir žodžių. Ir viskas, jo karjera baigėsi, aš mačiau, kad jam kaip tėvui yra labai sunku ir liūdna. Tuo metu mes susitikome pakalbėti apie sūnų, vėl buvo mūsų antras interviu. Bet
Koks jis tavo kaip žmogus pasirodė? Arogantiškas? Ne, labai paprastas ir iš tikrųjų labai savo vietoj. Bairiai tiesmuki kartais, bet konkretus, dešimtuką. Jo, tokie iš tikrųjų tikrai negali nesijuokti, pavadinkim. Nes, nu, labai konkrečiai pataikydavo normaliai ir toks dar guvesnis, kaip sakoma, aš dabar, kai pasižiūriu interviu, tai matau, kad šiek tiek yra žmogus pasenęs. Jisai pats vyras didelis. Jo, taip, yra čiulis, išlaik sportavęs, taip toliau, jisai toksai, kaip sakoma, tikrai galingas ir už save, kaip sakoma, tikrai pastovėtų, matosi ir puikiai, bet jisai nėra blogas žmogus, tai tikrai. Aš taip galėčiau sakyti kaip žmogus, bet galbūt kažkuriuose vietose yra paklydęs, kažkur kažką nepaskaičiavęs ir rezultatus turi tokius, kokius turi šiandien dienai. Bet aš tikrai, kad jis iš vidaus nėra blogas. Jo, jo, jis kaip žmogus turi tokių savybių, ganėtinai tokių, pavadinkim, ir žmoniškų, ir draugiškų momentų. Jisai tiesiog siekia tikslo visokiom priemonėm. Galbūt labai norėjo bet kokią kainą būti to Kauno lyderiu tuo metu tiesiog, nes buvo toks laikotarpis, kad arba tu lyderiauji, arba tave kala nuo vaizdo ir atsistoja kitas tavo vietoj, nes buvo dėl tos Kauno boso karūnos, tai buvo ten ėjo visi. Bet ir kaip vėliau pats daktaras man ir yra sakęs ir rašęs laiškuose, kad sako, aš toks dar stengdavusi, sako, diplomatiškai susukti, bet tie, kurie ėjo be diplomatijos, sako, tie visi yra užversti, tai yra Ramaškė, Daškė, Jurša, jie tokie visi buvo, ganėtinai irgi sportininkai visi buvę, bet jie labai tokie buvo, žinai, kad, nu, ta prasme, tu jiems nepasakysi, ne, jam dzin, jisai toliau kirs, eis toliau ir jisai neįs jokios diplomatijos, jis pamatė savo taikinį ir jisai varo ten, ar pasiimti verslą, ar pasiimti ten kažkokią karūną gangsterių pasaulyje ir paskui, iš tikrųjų, taip ir buvo, visų trijų bylos yra ir iš tų trijų netgi du iki šiol nežinomų žudikų yra nušauti. Tai yra Daškė ir Ramaškė. Tai yra Jurša. 2005 prasidėjo ta byla ir jį iš karto prigrėbė dar kartą, Henriką. Žiūrėjau, 2005 buvo ta turto prievartavimo byla, o paskui 2007 metais jį paleidžia. Aha. Jo, 2007 metais jį paleidžia, jis ten bando grįžti, kiek suprantu, į kriminalinį pasaulį, bet viskas yra dar daugybę kartų pasikeitę jau nuo tų 93 metų, visgi beveik 20 metų praėjo. Ir tada netgi jau jaunimas pasako, kad maždaug tu gal traukis iš vis iš Kauno. Nes yra tokių vairiausių legendų, kad neva tai jisai norėjo su kai kuriais iš jaunimo pasaulio, nusikalstamo pasaulio asmenimis turėti bendrų reikalų, neva tai jam liepia pasitraukti. Yra legendų tokių, kad netgi kaip daktaras pabėgo specialiai jo namų sieną buvo apšaudyta vieno iš Kauno nusikalstamo pasaulio jaunimo atstovų tokių aršių Kalašnikov automatų buvo prabėgta per sieną. Daktaras pabėga, nes už tai, kad visus pakuoja aras ir kriminalinės policijos biuras dėl senų daktarų nusikaltimų. Čia buvo 2008 metų gruodį prieš pat kalėdas tom savaitėm. Pats daktaras dingsta iš Kauno ir prie užlėdžių privažiuoja kažkurį vakarą ir pratraukia iš Kalašnikov automatų. Iki šiol yra tos žymės. Beje, iki šiol neatskleista, kas toks iššaudė. Aš turiu versijų ir pavardžių, kurie tai galėjo būti padarę ir sugirdėjęs iš tam tikrų patikimų šaltinių, bet viešoje erdvėje to nėra. Kas dabar su daktarais? Mama su žmona turi tą restoraną, kavinę. Sūnus? Sūnus iš vis atsiskyręs, aš kaip suprantu. Sūnus Lietuvoje gyvena tai? Savo gyvenimą. Taip, Lietuvoje. Lietuvoje stengiasi versle dalyvauti, nes mato, kad gangsterių pasaulis turbūt nepakeliui. Pas Henrikas 50 kažkelintų metų berods, ne, gimimo. Jam dabar apie 60 turėtų būti. Tai 60, man rodos, taip, jo, 61 gal. Tai sūnus jau maždaug tavo amžiaus, apie 40 turbūt sūnui. Kažkur plius minus, gal jaunesnis kažkiek tai. Bet versle sūnus. Kas dabar vyksta Kaune? Dabar Kaune, tai iš viso nežinau net, kas vadovauja kriminaliniam pasaulyje, jeigu tai pasižiūrėjus šiandien dienai. Taip. Nes po daktaro krito ir agurkiniai, krito ir kamoliniai. Krito kitos įvairiausios grupuotės, daugelis beje iš tų vyrų, kurie užsiminė kriminalinę veiklą, išvažiavo į Europą daryti nusikaltimo, nes jie pamatė, kad čia tu neprasisuksi. Mūsų policija pradėjo gerai labai dirbti. Papasakok apie agurkinius. Aš esu girdėjęs tą žodį kelis kartus ir viskas, bet nu, aš nesidomiu tuo. Nuo kelintų metų, kas tai per žmonės? Tai pavadinkim, yra daktarų įpėdiniai, aš taip sakyčiau. Būtent po daktarų jie suklėstėjo, netgi daktaram būnant, jie pradėjo klėstėti. Ir čia 2000-ieji. Pradėjo smarkiai judėti. Taip, jų faktiškai epocha prasidėjo nuo 2000-ųjų metų, tai vėlgi keli vaikinai, faktiškai iš vienos gatvės, iš vieno kiemo. Daktarai buvo iš Vilijampolės, agurkiniai buvo iš Dainavos rajono, tai yra iš Partizanų gatvės konkrečiai.
Ir būtent vienoje gatvės pusėje gyveno Saulius Velečka Gurkas, kitoje gatvės pusėje gyveno jo toks bičiulis Algis Ringaila Čikis. Ir paskui dar vėliau iš kitų rajonų susidėliojo dar kiti vaikinai ir tiesiog bendra hebra, kaip sakoma, pasidarė ir jos visi pradėjo vadinti agurkiniais. Jie patys nesivadino agurkiniais tikrai. Dėl ko jie buvo pavadinti agurkiniais? Dėl to, kad visi vadino Saulių Velečką Gurku. Nu, tai maždaug agurkas ir agurkiniai, agurkas, agurkiniai. Jisai Kaune buvo žinomas kaip agurko. Iš tikrųjų labai imlus verslams, spekuliacijom žmogus. Ir jo žmona pirmoji netgi vienam iš interviu yra pasakius, kad jisai nuo vaikystės prekiavo spirito kontrabandą užsiminėjo, taip toliau. Pavėrės kitais dalykais, pats man pasakojo nekilnojamų turtų, žemėm. Na, iš tikrųjų labai, labai imlus buvo visokiems tokiems biznėms, kurie garantuoja nemažus pinigus. Bet vėliau, vat, kaip rodo dabartinė byla, sakoma, kad paklydo irgi vyrai, pasisuko narkotikų kontrabandą, pasisuko kitus ten įvairiausius atvejus ir šiandien dienai yra vadinama kaip garsiausia, tarkim, po 2000-ųjų nusikalstamo pasaulio organizacija Lietuvoje. Kas dabar? Byla iki šiol nesibaigus. Kas su tais dviem žmonėm, su Agurku ir su Čikiu? Taip, jų keliai labai išsiskyrė, iš tikrųjų įdomiai gyvenime, nes kadangi jie kaip ir nuo vaikystės buvo pažįstami arba nuo jaunystės, bet jų keliai labai išsiskyrė gyvenime dėl to, kad Agurkas faktiškai jį labai daugybę kartų yra išsukęs iš įvairiausių nemalonių situacijų, visą laiką buvo šalia prie Agurko, toksai ganėdinai lojalus Agurkui, draugelis, ale, tai labai norėjo būti kartu, bet kaip kriminalinės policijos biuras pradėjo skaldyti, pavadinkime, tos silpniausius grupuotės narius, tai Čikis buvo pats paskutinis, kuris paėmė ir atsivėrė. Ir daugelį buvo didžiulė nuostaba ir atsivėrė taip, kad iš tikrųjų jo parodymai labai yra įdomus, labai istoriškai, chronologiškai viskas išdėstyta, kada susikūrė grupuotė, kas ką darė, kas kokius vaidmenys joje turėjo pasiskirsti, kokius pinigus turėjo, kaip kas valdė. Ir netgi buvo parodymuose kalbėta apie kai kuriuos kyšius policijos pareigūnams, kad agurkiniai tai yra mokėjo, ne va, tai kyšius tuometiniams policijos pareigūnams. Ir vėliau, beje, po tų parodymų, kai kurie netgi policijos pareigūnai neteko darbo. Taip. Čia kalėjimas turėtų grėsti. Nu, pas mus visai būna. Ir žodžių situacija tokia, kad tiesiog, nu kaip jie išsiskyrė, jis tapo kaip neva tai saugumo liudytojus, išėjo už savo liudijimus iš Lukiškių daugiau nei po metų laiko po suėmimo ir žodžiu, po darbo mėnesio jis pabėgo ir iki šiandien dienos jo nėra aptikta jokių pėdsakų, kalbama. Jisai turėjo likti Lietuvoje, namų areštas taip vadinamas. Taip, turėjo likti Lietuvoje, namų areštas, laukti teismo bylos pradžios, kaip sakoma. Bet jis paėmė, pabėgo 2014 metais ir žodžiu iki šiol nėra jokių pėdsakų ir jis yra figūruoja ir vadinamas netgi vienu iš labiausiai ieškomų lietuvių visoje Europos Sąjungoje. Taip, kalbama, kad Ispanijoje yra jo pėdsakų aptikta, kalbama, kad čia skambinėjo kažkokiem žmonėm, kvietė susitikti neprasimiausiai. Yra vat štai tokių visokių versijų, bet kaip ten iš tikrųjų yra sunku pasakyti, nes man neskambino, Saulių Velečkai neskambino. Tai tiesiog sunku pasakyti, kaip yra, no, Saulius Velečka jau 6 metai, bus jau 6 metai sausio gale, kaip sėdi už grotų. Už ką? Tai pagrindė tai už vadovavimą nusikalstamą organizaciją ir narkotikų kontrabandą. Dar nesibaigė byla galutinai, šiuo metu dar yra apeliacijų instancijoje, o dar žinom, kad ir laukia aukščiausias teismas, tai dar manau, kad tikrai bylinėsis 2-3 metus. Kas Lietuvoje, kuriam mieste ir kada liejusi daugiausiai kraujos? Kada buvo mėtomas granatos? Sakyčiau, kraujo iš šaunamų ginklų tai daugiausiai liejusi Kaune, štai ir paskutinis atvejis, neypatingai garsus ir skaudus. Tai 2016 metai prieš pat kalėdas, beveik prieš kučias nušaunamas bušido veikėjas Remigijus Markevičius. A ne, visi jau buvo pamiršę, kad tai gali būti, kad šešuviai Kaune, bet štai prieš kučias, aš pats kaip dabar atsimenu, beje, aš augau tame rajone, kuriame jau jaunas visiškai vaikas būdamas Remigijus atvažiuodavo ir sutikinėdavo su mano kiemo draugais. Aš pamačiau, kaip jisai visiškai dar nebūdamas sportininkas, koks jis buvo, išdykęs, neišdykęs, bet aš mačiau tiesiog jo, tai, kaip sakoma, į patį pačio jaunystį, jam galbūt 12-13 metų, tada vaikas buvo visai. Ir žodžiu, ir tuo metu iš tikrųjų buvo šokas visiems, nes tai yra garsus žmogus, taip, tai yra garsus žmogus, nušaunamas Kalašnikov automatais. 16 metais. Taip, 16 metais, dar
labai, labai visus sukrėtė tai, kad tai vyko prieš pat Kalėdas. Tai daugelis sako maždaug, ant kiek žmogus galėjo būti beširdis, kuris tai darė arba kuris tai užsakė. Taip, nu kalbama, kad galbūt specialiai, kad kalbama, kad tai kažkoks kerštas kažkieno yra. Bet iki šiol, kaip žinia, byla dar nėra ištirta iki galo. Aš labai viliuosi, kad tikrai bus išaiškinti. Turi kažkokį tai hipotezę? Buvo susijęs jisai su kriminalu? Kalbama, kad buvo. Kalbama, iš tikrųjų, kad buvo ir toje pačioje Gurkinių mano knygoje yra daugybė įvairiausių istorijų, versijų apie jo vaidmenį toje grupėje, kad jisai buvo su jais. Nors, aišku, jie sako, kad jis nedarė nusikaltimų, jisai buvo tik tai šalia, bet yra daugybė nuotraukų, kuris jisai kartu yra Baliuose, išvykose, užsienį, kalnų kurortuose, jie kartu slidinėdavo, sutikdavo bendrai šventes, gimtadienius ir jie tiesiog jį laikydavo prie savęs, pavadinkim taip. Galbūt ir, sakykime, nusikaltimus negalėjo būti jisai įtrauktas. Aš sakyčiau, galbūt daugiau buvo dėl įvaizdžio laikoma, vas tiek garsus kovotojas, jiems irgi buvo smagu. Talentingas. Taip, talentingas, jiems irgi buvo smagu su juo bendrauti. O jis ir nebuvo labai toks kažkoks išradingas ar topinis veikėjas, kuris galėtų daryti nusikaltimus. Visgi buvo jėgos kovinio sporto atstovas, o tokie žmonės jie nėra įgimti nusikalstamo pasaulio talentai. Jie yra, kaip sakau, ringo mašinos. Kodėl atsiveria žmonės? Nu, kaip pasakai, pavyzdžiui, apie Čikį. Kodėl žmogus nusprendžia, kad verta viską pasipasakoti ir taip nuodugniai? Aš manau, kad tiesiog ateina momentas, kai pribręsta, kad jie tiesiog būna apsisprendę, jie tiesiog suvokia, kad šitas gyvenimas veda į niekur. Dar yra viena versija, kad, kaip man sako pareigūnai, sako, tu pats pagalvo. Didžioji dalis, kaip čia buvo daugiau galbūt taikoma apie daktarų aplinką, bet ten jau buvo iš viso vyresni žmonės sulaikyti apie 50, virš 50 metų, kai kuris 60, sako, tu pats pagalvok, visą gyvenimą gyvenę dvaruose. Vos nes uždarais kiemais, baseinais, kiemuose, vilos, taip toliau, mašinos naujausios, pinigų visą laiką daug, ten kažkur yra investavę, kažkur ten turi tą seifuką pinigų, bet šio traukia, valgo, gyvena, taip toliau, mėgaujasi tiesiog, kaip sakoma, gyvenimą, ar ne, taip. Bet didesnių rūpešių. Ir pas tave vieną dieną pasibeldžia kriminalistai ir sako, teik čia, tiek ir tiek žmogžudysčių, tu figuruoji ten ir ten, nusikaltimai, kurie buvo padaryti prieš 20 daugiau metų, bet jiems senaties nėra ir tu dabar turėsi eiti pasidėti. O gal net ir iki gyvos galvos pasidėsi. Arba? Ir, taip. Arba tiesiog, kad teik, va, padėk mums tiesiog kai kurios tos dalykus iki galo atskleisti, išaiškint. Ir daugeliu iš jų, kaip bebūtų, kaip rodo iš tikrųjų tų garsių bylų pavyzdžiai, daugeliu iš jų atsiveria tą tokią čakra, kad jie pradeda bendradarbiauti su kriminalistais ir jiems būna vienodai rodo tos vadinamos panetkės, gangsterių, tos taisyklės, ten tos neva tai nekalbėk, nepalaužiamasis tu ten turi būti, ar ten dar kažkoks, ar ten tave tiesiog nubaus už tai, kad tu kalbė. Jie paima ir prabyla apie visą savo praeitį. Aš kaip sakau, tai yra išsivalymas turbūt, toks, sakykim, savotiškas yra išsivalymas, bet aišku, iš kitos pusės ir noras save apsaugoti, tiesiog noras išvengti tos kalėjimo belangėsi iki pat savo gyvenimo pabaigos. Niekas nenori mirti kalėjime. Patikėkit, tam pasaulyje esantys žmonės visą laiką labai purtosi kalėjimo. O kalėjimas ir yra didžiausia bausmė, ypač aš manau, taip, ypač aš manau, sie nuteistiems iki gyvos galvos, nes tu žinai, kad tu ten ir baigsi savo dienas. Ir galbūt tik 1% turi tikimybę, kad gal kažkaip išeisi, nes neva tai politika pasikeis, neva tai kažkaip pažiūrėsi tave kitaip. Kaip ir dabar apie tą patį daktarą kalba, kad sako, galbūt kažkada ir išeis į laisvę. Nes tie, tarkim, statymai pas mus irgi jau minkštėja su tais gyvagalviais. Irgi mes sekame Europą, Europos Sąjungos konvencijoms, taisyklėmis, teisės aktais, tais visokiausiais pasiūlymais. Matom daugybę šalininkų tos dabartinės, tarkim, teisėkuros ir teisės aktų, kurie rėkia, kad sako, va, negali žmogus būti nuteistas iki gyvos galvos ir amžiai sėdėti kalėjime. Jį reikia išleisti, nepaisant to, kokius jis nusikaltimus darė, nepaisant to, kam jisai ką priklausė darė. Todėl kažkokia viltis galbūt yra tiems žmonėms, kad jie išeis į laisvę, o gal ir ne. Dėliau, tavo manimo, tu esi bendravęs, parašęs 5 jau dabar knygas. Septynės apie kriminalinį pasaulį. Kas yra jų galvoj, va, šitų žmonių, kurie taip elgiasi? Nekalbam apie tos žmonės, kuriems buvo liepta nušaut, nuspaus gaiduką, su lazdom prasėjit per kojas, per galvą. Bet kas yra pas tas vadeivas galvose? Kodėl jie taip daro? Sunku pasakyti, iš tikrųjų vis laik būdavo klausimas pateiktas jiems, va toks tiesioginis, dėl ko tu pasirinkai tokį
tokį gyvenimo kelią. Aš to patį su paklausęs ir Saulius Vilečkos, ar ne, Agurko, kuris yra visiškai priešingybė daktarui. Tai yra absoliučiai šiuolaikiškas žmogus, šiuolaikiškai mąstantis ir visiškai kitaip negu 90-ųjų kartos tie vaikai, tie gangsteriai, pavadinkime. Mhm. Tai aš iš tikrųjų klausiu jo, sakau, dėl ko, sakau, va tu taip sakau, nu kam tu ėjai į tą pasaulį, tu šiandien dienai galėjai būti verslininkas, milijonierius. Netgi ir mano kalbinti teisėsaugos pareigūnai ir veteranai sako, kad sako, jisai iš tikrųjų turėjo ko puikiausią gyvenimą ir jis galėjo tapti šiandien, tarkim, vienu iš 10 turtingiausių Lietuvos žmonių. Jis į tą sąrašą būtų galėjęs... Legaliai. Taip, galėjęs būti pataikęs, galėjo būti tiesiog pataikęs, nes jis labai imlus yra verslam, pinigam dideliems ir apskritai žmogus tikrai kūrybingas, pavadinkime, kaip uždirbti tą kapeiką. Na, jis tiesiog, nuo jaunystės, nuo mažumės buvo tam sutvertas. O tas nėra kiekvienam duota, ar ne, šitam gyvenime. Tai va, ir tiesiog pasuko į tą kelią, dėl ko pasuko į tą kelią, galbūt dėl to, kad ką aš pastebėjau vieną tendenciją, jie visi augia yra su mamom. Tai yra gyvenę probleminiuose rajonuose. Įtraukia galbūt rajonas, tas gyvenimas, žinote. Aš čia atskirą galima studiją padaryti apie tos rajonus. Tai iš tikrųjų yra labai tokie labai slogus ir aš pats vaikščiau dažnai po tą rajoną ir naršiau tas istorijas ir analizavau. Ir kalbėjau su psichologas, kad vis dėlto rajonas pats irgi slegia labai jaunimą, vaikus, kad tenai tu girdi, kaip kažkoks pijokas daužo žmoną pastoviai, tu girdi, kad kažkokia močiutė verkia, kad ją jau ten ateina paskutinioji, jinai vaistus ryja, tu neturi pinigų, tu matai, kaip tavo mama vargsta, tavo tėvas jau senai palaidotas ar kažkur ten sunkiai sergantis gulė, žinai, ar kažkokiam pusiau mirties lygos patale, tavo mokslai neįdomus, nes apskritai mokytis tuo metu buvo nemadinga. Ir tu tiesiog nori išsilaisvinti iš tos tavęs slegiančios aplinkos, tu eini pradedi daryti ir savo skintis kelią per nusikaltimus. Tai čia aplinkybių padariniai. Taip, tai tu tiesiog arba dar norėdamas labiau išsilaisvinti iš tos aplinkos, paimi ir išvažiuoji į Europą, ką ir darė agurkinių aplinkos vyrai. Jie po 2000-ųjų kaip tik atsivėrė sienos. Dar netgi prieš tai jie jau lėkė į vakarų Europą ir, tarkim, darė nusikaltimus, vogė automobilius Berlyne, kitose Europos didmiesčiuose. Ir, tarkim, bet tai buvo pabėgimas nu, iš tos slegiančios atmosferos, kuri tave yra... Bet būdai tie patys? Kaip sakot? Bet būdas tas pats? Būdas tas pats, bet aš manyčiau, kad visų pirma, tai aplinka yra didžiausias veiksnys. Ir o tuometinė aplinka, jinai tokia buvo daugiau mažiau kriminalinė Kaune. Ir būtent iš to ir išsivystė tie žmonės, kad galbūt, arba man tiesiog kaip atsakė labai paprastų dalykų, ar pats Saulius Velečka, ar kažkuris iš jų, dabar tiksliai neprisiminsiu, bet knygui, manau, yra tai parašyta tikrai, kriminaliniai gurkinių visieji, kad sako, na buvo tiesiog tokie laikai, arba mes, arba jie mus. Tai vat sako, mes neturėjom pasirinkimo. Vat man ir tiesiog buvo paaiškinimas, dėl ko jie iškilo kitokio lygio garsių kriminalinių veikėjų. Dabar mums, man, netgi mano amžiaus žmonėm, jaunistim, tai tuo labiau suprast, kas buvo tais laikais panetkės. Buvo, ant tiek buvo rimta? Supratimai tie. Taip. Na taip, iš tikrųjų labai rimta. Tas taisyklių vadinamų panetkių laikymasis, tai labai labai turėjo didžiulės svarbos. Labai labai. Ne taip pavadinai žmogų, ne taip ten vos ranką padai dar kažką jau galėjai priekaištų turėti. Taip, ar tu ten su kažkokios keistos, pavadinkim kaip orientacijos žmogum, pašnekėjai nekaltai kažką, ar pasisveikinai netgi, tu jau galėjai būti nubaustas, ten nuleistas ir ten apmokestintas, kaip sakydavo. Ten galų galiai, jeigu tave ten fiziškai nesužaloja, tai tau liepdavo susimokėti pinigais, kad tu prasižengiai tam tikroje linijoje. Taip, iš tikrųjų. Bet čia ta tokia, kaip sakau, posovietinė, tokia galbūt iš Rusijos gilumos, iš Rusijos kalėjimų atėjusi tą vadinamą zekų kultūrą, turbūt ta turbūt egzistavo visur. Aš galvoju, ir Vilniaus turbūt rajonuose buvo tas turbūt labai ryškiai matoma po 90-ųjų ar iki 2000-ųjų kažkur. Tai ir aš manau Kaune, ir Kaune ir iki dabar yra kai kur netgi tokių tam tikrų vaikinų, kurie laikosi dar tų vadinamų panetkių. Turbūt ne vaikinų, bet jau vyrų, amžiui. Vyrų, taip. Pats jaunimas. Taip, jaunimas jau dabar irgi kitaip masto, yra šiuolaikiškai visiškai. Nes jaunimas keičiasi ir dėl to, pavadinkim, tas kriminalinis jaunimas, dėl ko keičiasi. Už tai, kad suprantat, didžioji dalis jie važinėja po Europą. Tai jie mato, kaip gyvena visgi europiečiai, jie mato, jie keliauja po daugelį šalių. Kai kiti, kurie užsukė yra tokius jau rimtesnius juodus verslus, tai yra narkotikų kontrabanda, tai jie šis važinėja po Pietų Ameriką, po dar tolimesnius žemynus
įvairiausias kitas šalis, kur yra persimainę, persipinę įvairios kultūros, daugi, toks miksas. Tai jie mato, kad iš tikrųjų viskas yra kitaip, jau nėra to tokio rusiškumo, to tokio, tų vadinamų, va, panetkių epochos. Viskas yra labai paprasta ir jie, kaip sakoma, tie netgi šiuolaikinės kartos nusikaltėliai, jie yra tokie diplomatai ir pakankamai neblogiai psichologiniai strategai. Dailiau, 2019 metai dabar. Kas dabar vyksta? Mes kalbėjom su keliais žmonėmis, tas pats Dalius Maskelas sėdėjo priešais mane, aš jo klausiau, kas dabar yra su kriminaliniu pasauliu, jisai labai įdomiai atsakė. Kaip dabar iš tikrųjų tavo nuomonė yra? Aš tai turbūt pasikartosiu, kad didžioji dalis visgi nusikalstamo pasaulio veikėjų, jie išvykę yra į Europą, nes ten jie visgi dar yra nepastebimi ir kuo sėkmingiausia daro tos nusikaltimus. Vagia? Taip, vagia iš BMW automobilių televizorius. Arba pačius BMW automobilius nupučia ir atveža čia, paskui jie išvažiuoja kažkur į Rusiją, schema paprasta, bet pinigai neblogi. Veža merginas dar iki šiol iš tikrųjų, nes dar yra tokių moterų, kurios už Gucci arba Louis Vuitton tašę nori pagulėti šiek tiek su šeichu, paskui jinai nori dar pagulėti ir brangiuose viešbučiuose ir grįžus nusipirkt būtą naujos statybos geram rajone Vilniuje. Pala, bet čia... Su jo sutikimo turėjome. Taip. Čia ne human traffic. Ne, čia nėra, kad būtų pistoletas pakištas prie galvos ir tipo tu dabar dirbsi prostitutė. Tiesiog pasiūlymas. Ne, čia taip yra, kurios pačios tikrai sutinka ir tas verslas tikrai sėkmingai klesti, patikėkit manim ir jisai važiuoja irgi labai sėkmingai, nes tų moterų poreikis visoje Europoje ir visam pasaulyje yra labai milžiniškas. Lietuvaitės ar europietės? Lietuvaitės. Gražiausios moteris? Paklausos moteris. Kurias galima sutikti ir Švedijos, ir Šveicarijos prostitučių klubuose. Aš turiu minį, kad lietuvės yra gražiausios Europoje. Nu, slavės, rusės, jos irgi, žinokit, konkuruoja. Iš tikrųjų. Nu taip, bet nesuginsi su vokietėm, angliam, ne, ten jau kitas žanras. Ir iš tikrųjų tam pačiam Amsterdame raudonų žibintų kvartalė yra lietuvių. Aš pats vaikščiodamas kažkada su draugų kompanija, tiesiog jau kaip pro muziejų ar ne, žiūrėti, netgi fotkinti norėjau, bet ten negalima fotkinti tą kvartalą. Ten tos moteris daužo per stiklus, langus, ten rodo, teik čia. Taip toliau pats esu girdėjęs lietuviškai kalbančias moteris. Tai vat galim pasakyti, kad ir lietuvių yra ir tenai. Ir iš tikrųjų, patikėkit, yra pinigai didžiuliai. Taigi yra keturi pagrindiniai juodieji verslai. Narkotikai, prostitucija, ginklai, kontrabanda, meno kūrinių. Tai yra meno kūriniai, kur mes kalbėjom, kur buvo dar 80-tų pradžioje visą epochą, tie apiplėšimai, vagystės ir taip toliau. Tai meno kūrinių kontrabandą. Taip, ketvirtoj vietoje. Ir niekam negali rodyti. Tu tiesiog kažkur pasikabinęs, turi. Taip. Ir žiūri vienas. Saugykloje, taip, jo, vienas žiūri. Arba galų gali surandi tokį pat irgi slaptą paveikslų arba meno gerbė, kuriam gali perparduoti. Tas perparduos dar kažkam, tai ir taip važiuoja. Bet realiai tu pagrubi meno kūrinį, kuris yra vienintelis pasaulyje ir visas pasaulis netenka šito grožio, nes negali pasigrožėti. Na taip, arba netgi keletą galbūt kopijų, bet šiaip daugiau jo, mažiau vienetiniai tai yra darbai, kurie įkainuoti milijonais. Grįžtam šiek tiek į 90-osius metus. Visai nesiniai išleidęs knygą apie dabartinius milijonierius turtingiausius žmonės Lietuvoje. Tavo manymą, jeigu mes dabar paimtumėm 100 turtingiausių Lietuvos žmonių, kiek iš jų yra taip vadinami oligarchai? Na taip, aš šitoje knygoje, iš tikrųjų, savo knygoje 13 tamsaus lietuviško verslo paslapčių, aš tą klausimą kėliau ir visom pusėm kėliau. Ir kaip vienas netgi knygą apžvelgęs knygų apžvalgininkas labai gerai pastebėjo, kad pas mano knyga yra suskirstyta į tris dalis. Tai yra kriminalinis portretas, tai yra psichologinis portretas ir tai yra istorinė dalis apie tai, kaip verslas apskritai prasidėjo Lietuvoje nuo 90-tų pradžios, ką mes kalbėjom pokalbio pradžioje. Ir žodžiu, oligarchų tikrai yra. Yra ir ne vienas, nes o kaip galim nepavadinti oligarchais tos, kurie bando daryti, valdyti procesus visoje valstybėje, pasitelkę politinės partijas ir žiniasklaidą. Tai Rusijoje vadinami tokie žmonės yra oligarchais. Tai aš manau, pas mus tokie žmonės irgi, kurie tokiais metodais dirbo, šiandien dienai jau turbūt nelabai dirba, bet tuo metu dirbo, tai kodėlgi negalėčiau pavadinti juos oligarchais. Dabar tu vis dar pamatai žmonės, kurie laikomi, kaip čia pasakyti, zuikučiais, o iš tikrųjų tu žinai, kad tai yra gan tamsus žmogus ir bent jau prieš 10, nu daugiau, prieš 25 metus jisai darė krūvinus darbus. Ar aš pamatau tokius žmonės? Ar yra tokie žmonės, jo. Kuriuos mes galim pamatyti žiniasklaidoj. Ir atrodo... Aš manau, kad galim pamatyti, taip. Aš manau, kad yra tokių žmonių, bet jie yra
Jie yra taip jau viską prasivalę, prasiplovę ir tos visus hardus pravalę aplinkui, kad ant tą, tarkim, failą iškelti yra labai sudėtinga. Aš kai kurios tos failus esu prikėlęs, iš tikrųjų apie kai kurios tos pakankamai žinomų žmonės ir toje mano paskutinėje knygoje yra apie tai, kaip vienas garsus bankininkas galėjo dalyvauti voktų daiktų kontrabandoje ir voktų daiktų perpardavime, apie tai, kaip vienas garsus verslininkas, milijonierius, siekdamas išvengti nebaudžiamumo, buvo užsidaręs psichiatriniai ligoniniai. Tuo metu buvo irgi mada, atsimena, tarybiniais laikais, ar ne, kad tavo maždaug su galva blogai, kad tik tu nesies, kai tu ten esi dalyvavęs kažkokiam jo nusikaltime. Tai va, tokių porą jau pavyzdžių yra ir daugiau yra, iš tikrųjų. Yra. Tikrai tokių dalykų yra. Ir aš kartais todėl pasižiūrėdamas tos mūsų verslininkus, kurie save pozicionuoja kaip labai švarius, baltus, gražius, ir kad jie aiškina dar jaunimui, kaip reikia švariai, skaidriai ir tvarkingai gyventi, na, jie iš tikrųjų jokinga. Tu geriau kalbėk taip, kaip tu praėjai tą kelią ir aš manau, atrodys kur kas realiau ir šauniau. Negali, nes galbūt nenori. Nes kitą dieną galbūt akcijos nukris visam versle. Dabar turtingiausių Lietuvos žmonių sąrašą jau turbūt N metų iš eilės, nu bent jau trejetuką įeina tie patys veidai. Tavo manimu, yra turtingesni žmonės, negu mes matom top 3? Be abejo. Yra turtingesnių žmonių, kurie netgi dešimtukė figuruoja. Ir aš žinau ne vieną. Yra, kaip aš sakau, pogrindžio milijonieriai. Tie žmonės, kurių turtai perkelti ant artimų artimiausių žmonių, jų ten giminių giminaičių ir kitų žmonių, kurie gyvena tikrai pilyse, kurie, kaip jau minėjau, turi pačioje pietų Prancūzijoje dvarus, vilas, butus, rimtus kelis milijonus kainuojančius ar netgi keliolika. Jachtas, kurie turi, kurie keliauja apskritai po visą pasaulį, kurie čia kažką imituoja, kad dirba, bet iš tikrųjų jie super gyvenimą gyvena. Arba jų pačių nesimato, bet jų artimieji čia kažkiek kažkokiuose matomose pusėse būna. Čia milijardai. Na, čia jo rimta. Čia jo rimta yra. Nes jeigu į top 3 eit, nu, tai čia milijardas, kaip minimum, reikalingas. Gal net ir daugiau. Bet tokių žmonių tikrai yra ir tai nėra fantazija. 2019 metai. Kaip tu dabar pats jautiesi prašęs N knygų? Gerai, nes galiu toliau rašyti, iš tikrųjų temų yra daugybė. Ir šiandien kalbėjau kaip tik LRT radijoje, kalbėjom, prisiminėm apie 91 metų sausio 13. Vat, sako, kaip tu tada jautiesi, nu tai jaučiausi paprastai, buvau šeštos klasės moksleivis, dabar va, esu jau šiek tiek metuose, ar ne. Bet džiaugiuosi, kad galiu rašyti, plėtoti tas temas, galiu liesti ne tik kriminalinį pasaulį, galiu rašyti ir apie verslininkus, milijonierius, kurie daro rimtus kai kada prasižengimus, kurie dalyvauja korupcinėse schemose, kurie šviečia, tarkim, kurie nu, nėra vien versle tikrai pasižymėję, bet ir tamsesnius dalykus daro, arba pavadinkim kartais ir daro tokius dalykus, kur 90-ais buvo laikoma ir priskirta mafijos veikėjom, bet jie daro naujais visiškai šiuolaikiniais instrumentais. Ir man smagu, kad iš tikrųjų aš galiu savo tas istorijas realizuoti, pasakot, pateikti visišką dokumentiką, neprasimanimus, nes aš grožinės literatūros romanų tikrai nenoriu rašyti ir matau, kad žmonėm visgi patinka tikros istorijos ir su kiekvienos mano knygos pasirodymu aš matau, kad žmonės labai laukia ir dabar kiekvieną kartą sako, o įdomu, ką dabar jisai duos mums. Ir aš iš tikrųjų vis laik stengiuos duoti vis kiekvieną kartą kažką tokio ekstra super smagaus, skaitomo ir stebinti. Aš tiesiog noriu stebinti savo skaitytoją, savo publiką ir aš manau, kad visgi yra tų daugybė žmonių, kurie toliau laukia sekančių mano knygų ir stengsiu nesustoti. Dabar Lietuvoje kriminalinė žurnalistika mirusi? Jinai tokia ganėtinai, sakykim, yra pasikeitusi, daugiau ta feisbukinė žiniasklaida dabar iš viso egzistuoja, pavadinkime. Dabar yra tas toks vadinamas fast foodas, avarija padarė, prisitrenkė kažkas prie stulpo, kažkas nubėgo telefonu, nufotkino, staigi įdėjo pas save ar ten į portalą ir visi klikina, rašo taip toliau, ten maždaug kažkoks girtas kažkur tai vėl stulpo nuvertė, vėl yra. Rašomi straipsniai, bet nedaromi tyrimai. Taip, tokie momentiniai žaibiški, ten kažkoks žulikėlis kažkur tai buvo pagautas, dar kažką. Bet aišku, vėlgi yra labai sunku. Rimtas temas yra apčiopti, nes tai yra labai daugybė veiksnių, kad tu pagautum geros informacijos. Tai yra labai daug, tu turi turėti labai daugybę pažinčių, tu turi turėti daugybę mokėjimo bendrauti su žmonėmis tą informaciją ištraukti ir gauti ją, nes tai nėra paprasta, iš tikrųjų niekas ten nesišvaisto, nesidalina. Flešiukai su informaciniais failais patys suprantat.
ir nieks nenori dalintis, ypač tokia informacija, čia ne pramogų verslas, ne sportas, ne dar kažkas, tai ir tai yra subtili informacija ir galų galėti patys teismai irgi rimtos bylos vyksta už uždarų durų. Tos pačios Ievos Strazdauskaitės nužudimas, kurio apkaltinti yra keli romų tautybės ar ne veikėjai, ganėtinai visuomenė šokiravęs nusikaltimas, ar ne, ne taip senai vykė 2017 metais, kai jinai važiuoja su savo prabangi Audi ir prie elektrienų ją nukerta. Buduliai nusiveža kažkur ten į Kėdainių rajoną, ten paskui paaiškėjo, kad uždaužo kastuvų. Nu, tokia to, kad... versija dabartinė. Na taip, vien dėl to, kad norėjo pagrobti jos Audi automobilį. Čia yra versija žmonėm. Kas iš tikrųjų buvo, dėl ko, kaip. O aš tų versijų visokiausių turiu savo galvoje, nenoriu kokias apie tai garsiai kalbėti, bet dėja mums neleidžiama sužinoti. Man dėl to šiek tiek gaila. Aš suprantu artimuosius, galbūt jiems liūdna, jie nenori skaudinti savęs ir savo ten tų kitų giminaičių tą temą, tarkim, per daug eskaluoti ir nenori, kad jinai būtų eskaluojama viešu erdvėje. Bet aš manau, iš kitos pusės, jeigu tai būtų išviešinta, tai būtų naudinga, nes mes sužinotume, kad visgi yra dar daugybė tokių neprognozuojamų veikėjų, kurių taikiniais ir mes galim būti. Ir aš manau, kad, tarkim, tas paviešinimas šiek tiek mums leistų apsisaugoti nuo viso to, žmonės tiesiog kitaip jaustusi. Nes iš tikrųjų kartais važiuojant autostradą, tu nežinai, kas tau gali nutikti. Nu, čia jeigu mes teikim tą versiją, kad nu, tiesiog toks yra kvailas arba bukas nusikaltimas, bet kokia yra tiesa, galbūt sužinosi po gerų dešimtmečių. Taip. Tavo manimu, į kokį klausimą arba kokios bylos atomazgos labiausiai tu dabar lauki? Bylos atomazgos? Kur nebuvo duotas atsakymas, arba buvo duotas, bet jisai toks nevienareikšmiškas. Iš tikrųjų, iki šiol įdomi dar ta pati situacija yra Kauno pedofilijos byla, ar ne, Neringa Venskienė. Taip, Kedžio, ten tos istorijos iki galo jos nėra taip iki galo išnarstytos, sakykim, taip. Va. Aš manau, jeigu Neringa Venskienė būtų atvežta į Lietuvą, ar gal ir bus, daugelis tikisi, kad šiais metais tai įvyks, galbūt bus. Taip. Tikrai? Taip. Eina dabar JAV. Eina dabar kalbos, taip, kad galbūt ekstradicija net šiais metais įvyks, bet tai nepatvirtinta informacija. Tai aš manau, jeigu jinai norėtų kalbėti ir jeigu jinai kalbės tiesą, tai mes išgirsim daugybę įvairiausios įdomios informacijos, galbūt. Bet jeigu jinai kalbės tik tai, kas jai naudinga, arba kreips vėl kitą linkmetą pokalbį tas savo versijas ir tiesas, tai tada galbūt mes ir nieko toliau nesužinosime. Nors šiemet bejo jau 10 metų bus, kaip įvyko tos garsiosios skerdinės. Kai buvo nušautas teisėjas, moteris ar ne, kaip buvo neva tai kalbama, kad tiesiog Kedys kėsinosi ir nužudyti patį agurką. Nes jie buvo persipikę, beje šitoje knygoje taipogi mano irgi rašoma. Kuziko, tu negalvoji, kad visai visuomeniai negalima duoti tikrų atsakymų? Nes nesupras, netinkamai sureaguos? Kodėl? Aš manau, kad reikia duoti. Mano tikslas tai duoti tikslius atsakymus, kad ir kokie jie būtų šokiruojantis ar ne. Geriau tegul žmogus žino tiesą, negu kad tiesiog nuo jo būna nuslėpima. Mano tai vizija tokia yra. Tavo manimo pasaulinėme lygmenyje yra sąmokslo teorijos? Be abejo, kiekvieno istorijoje yra sąmokslo teorijų ir iš tikrųjų labai daug, ypač kartais netgi kai kurie mano kolegų žurnalistai mėgsta jas pradėti pūsti, ten perdėlioti, arba kad būtų vaizdingiau, gražiau, kad būtų skaitomiau. Iš tikrųjų, kai kurie iškreipia tas, tarkim, istorijas arba nelabai mąstydami jas pagražina. Bet vienas iš tikslų tų sąmokslo teorijų yra tikslas neskleisti žmonėm visai pilkai masiai tos tikros tiesos, nes gali tiesiog netinkamai sureaguoti. Nu, dabar įsivaizduok, jeigu mes tikim, kad pasaulyje gyvena 7 milijardai žmonių ir dabar declassified, nežinau kaip lietuviškai, deklasifikuojami dokumentai ir sakoma, kad nu, ten 95 metais, pavyzdžiui, vis dėlto mes turėjom kontaktą su ateiviais. Kaip žmogus gali sureaguoti? Ne, nu, taip, žmogus, tai labai ganėtinai toks, pavadinkim, subtilus dalykas ir iš tikrųjų toks ganėtinai aštrus. Labai aštrus. Taip, ir aišku, kad kai kuriais atvejais, aš manau, reikia nuo žmonių nuslėpti, bet čia turbūt jau kalbamės apie aukščiausią pilotažą, tai yra nevyriausybinės organizacijos, slaptosios, nu, draugijos, taip. Tarnybos, taip, kurie iš tikrųjų dažnai stengiasi mums pudrinti smegenis. Bet aš manau, kad kas liečia va tokius atvejus apie nusikaltimus, kuriuose figuruoja vaikai, kur figuruoja, tarkim, aukšti asmenys, aš manau, apie tai reikėtų atskleisti viską pilnai ir visą komplektą paduoti visuomeniai. Bet jeigu ten bus, sakykim, figuruojamas žmogus, kuris visuomeniai labai gerai traktuojamas, ir paaiškėja, kad jisai ten 20 metų yra pedofilas,
O žmonės 20 metų už jį balsavo, jo tikėjo, arba jie tikėjo. Taip, taip. Tu kaip Anglijoje yra tokių pavyzdžių, taip, taip, ir labai žiauru. Anglijoje iš tikrųjų yra daugybė pedofilijos istorijų, kur paaiškėjo, kad netgi garsus televizijos pramogų pasaulio žvaigždės tvirkino vaikus dešimtmečiais ištisais. Ir ten po mirties vėliau buvo pradėti tyrimai. Aš iš tikrųjų skaitęs tokių žurnalistinių tyrimų esu. Ir aišku, tai yra šokiruojantis dalykai, bet žmonės ramus nusiramina, kai sužino atsakymus, kad ir kokie jie bebūtų. Bet labiausiai šokiruoja turbūt tai, kad prieš 20 metų paaiškėjo, kad tos ar tas žmogus viešas buvo pedofilas ir tada jau, kad kažkokia tai žmonių dalis žinojo apie tai taip. Ir tai slėpė. Taip, taip. Tai tada pasitikėjimas šita vyriausybė tiesiog sugriūna. Na be abejo. Nes jie slėpė, jie žinojo. Ir dėl kokių priežasčių jie to nesakė, man nesvarbu, bet aš dabar negaliu pasitikėti dabartinę vyriausybę. Nes galbūt jie taip pat slepia ir nuo manęs, o jeigu nedaug dėvė su manim, tai atsitiks. Na, tai čia kaip, kaip ir iki šiol yra turbūt atviras klausimas su tais CŽV kalėjimais Lietuvoje, taip, ar ne? Taip. Daugelis sako, kad lyg ir buvo, bet kai kurie kiti žmonės, kai pradeda daugiau klausinėti arba labai pasaukštų žmonės, tai kai kiti pradeda slidinėti, kaip aš sakau, ir išsisukinėti iš to tiesaus atsakymo ir sako, kad lyg ir nebuvo. Bet iš tikrųjų vis dažniau girdime istorijas, nesgi tie patys amerikiečių žurnalistai skelbė, kad visgi buvo tie kalėjimai. Ir kažkas netgi, man rodos, iš kalinamų asmenų tose kalėjimuose jau yra prisiteisę kompensaciją solidžias, kurios ten šimtais tūkstančių eina, eurų ar dolerių. Tai pamąstymų visokių mes turime. Vėliau, kai kurie žmonės atsiveria, kaip ir mes kalbėjom, gaujos žmonės, gaujos vadėjos, kodėl tavo manimo aš iki šiol negaliu suprast, po 30, po 50 metų yra deklasifikuojami dokumentai, JAV pavyzdžiui, tyrimai, baisus nusikaltimai, kam tai yra daroma, praėjo pusę amžiaus. 50 metų. Ir tada yra pasakoma, kad buvo tas nusikaltimas, buvo kovojama taip, taip, taip ir anaip. Kodėl, kam tai yra daroma iš vis? Na, Amerikoje visą laiką viskas kiek kitaip yra, negu pas mumis, aišku, iš dalies ten yra daugybė pliusų, yra žymiai geriau, bet kartais jie labai nori būti ir atviri, bet kažkaip tai po ilgo laiko tik tai tas visas dalykas yra iškeliamas taip toliau. Aišku, įdomus šiaip klausimas, bet jeigu amerikiečiai yra tokie atviri, tai man įdomu, kodėl iki šiol Kennedžio nužudimo byla nėra atidaryta, nes tai yra didžioji Amerikos mislė, kuri iki šiol yra uždaryta ir kelia įvairiausias sąmokslo teorijas arba neatsakytus klausimus. Tai ryškis nėra ir ten taip jau viskas atvira iki pat galo. Vienas iš paskutinių klausimų, tavo manimo įdomiausia byla pasaulyje, kuri arba vyksta, arba vyko. Aš vat visai nesiniai, nu kaip nesiniai, prieš metus laiko klausiausi London Real podcast'o ir tenais buvo Bill Brower, ar kuris jis vardu, Magnitskio byla Rusijoje. Taip. Aš klausiausi ir aš tiesiog negalėjau atplėšti savo akių ir ausų, ant tiek buvo įdomu. Kas tave labiausiai šokiravo tokios arba išteikimas, arba išneigiamas pusės ir buvo viena įdomiausių bylų, kurias tu esi nagrinėjęs pasaulyje? Bylų iš tikrųjų buvo labai daug ir taip dabar paimti ir prisiminti vieną tą tokią konkrečią būtų tikrai labai sudėtinga, nes jų tikrai yra labai daugybė tokių tikrai įdomių. Nu tas pats JFK, Martin Luther King. Taip, bet nereikia mum toli eiti Ameriką, mes pagalvokim paties Remigijaus Morkevičiaus nužudimo aplinkybės iki šiol neištirtos. Čia yra labai įdomu, čia viskas yra šalia mūsų. Taip. Aš manyčiau, gal pradėti nuo to reikėtų žiūrėti, kas... kurie nusikaltimai Lietuvoje yra iki galo neištirti, o man visą laiką būdavo įdomiausia yra tie, kas yra iki galo neištirta. Yra apie ką visuomenį mažai kalbama ir žiniasklaidai to pačiu mažai rašoma. Tai va, galbūt tie dalykai, o pačiam pasaulyje, taip, jų yra labai daugybė tų istorijų tokių. Ir šiaip galbūt, man aišku, irgi yra įdomu ten, kur figuruoja Rusijos spectarnybos, dėl ko žmonės nuodėjami. Pats Litvinenko, kaip buvo nužudytas, dėl ko ten buvo, bet vis dėlto taip iki galo ir nepaaiškėjo, dėl ko pats garsusis milijonierius, milijardierius, kuris vėliau neva tai buvo privestas prie bankroto, Borisas Berezovskis nusižudė pas save viloje Anglijoje, ar ne, irgi gan keistai pasikabino. Nemcovas. Taip, ar jam kažkas nepadėjo, taip, Nemcovas, kuris nušaunamas pravažiuojant čia sniego mašiną, ar ne, filmuoja. Irgi prieš taip, metų, taip, taip, irgi, visai neseniai. Taip, prieš 3 berods ar 4. Kur eina su gražia palidovė per tiltą, važiuoja sniego mašina ir tuo metu ir paskui pravažiuoja ir jau jis negyvas ir ten ta mergina rėkia. Beje, mergina paskui dingsta labai paslaptingai. Ta, kuri visiems tą vakarą buvo. Visiems ant akių, mūsų amžiai, mūsų technologijos. Mūsų amžiai. Va čia tai yra mafija, skaitykim. Aš kaip sakau, tokio pobūdžio nusikalstami aktai, tai yra vis dėl visgi nusikaltimai, miršta žmogus, ar ne, ir akivaizdžiai, mūsų visų akise, kaip sakoma, transliacija vyksta. Aš manau, čia yra aukščiausias mafijos levelis, kur negali nei vieną grupuotę prilikti,
nei vienas ten kažkoks nusikaltelis, kad ir pats žiauriausias daugiausiai žmonių pražudęs. Va čia ir yra pats tas tikrai aukščiausias pilotažas, pavadinkim, kaip tie nusikaltimai padaromi mums visiems matant, bet tu mes tikrųjų kaltininkų niekada ir nepamatome, arba ten pamatom po daugelio metų kažkokį juokingą ten veikėją. Slaptosios tarnybos? Na taip, slaptosios tarnybos arba aukščiausi politiniai žaidėjai dalyvauja. Už tai vat, taip baigėsi tokie finalai. Dabar, jeigu aš tavęs paklausčiau, kaip tu atsakytum tokį klausimą? Ko dabar Lietuvoje reikėtų bijoti? Ko Lietuvoje dabar reikėtų bijoti? Geras klausimas, iš tikrųjų, net nesusimaščiau. Aš manau, kad dabar gal žmonėms kaip tik nereikėtų nieko bijoti, nes policija pakankamai gerai dirba, aš kaip ir tą pasikartosiu dalyką, iš tikrųjų, kad ir kaip tenai myli ar kas nemyli tuos policininkus mūsų, bet jie tikrai pakankamai gerai dirba. Pasižiūrėkit, kaip jie paskutiniais metais sudorojo visas garsiausias grupuotės, vėl aš grįšiu, agurkiniai, sudėlioti kamoliniai praeitais metais, vėl visi ištraukti, jau garsios brangios mašinos išvažiuoja, aukso papuošalai iš namų ištraukiami, dabar va byla kaip tik irgi yra rengiama priduoti teismui. Visos garsiausios nusikalstamos organizacijos yra, kaip sakau, surakintos, suguldytos ir uždarytos. Tai aš manau, tai parodo mūsų Lietuvos policijos levelį ir aš kiek žinau, netgi tos operacijos yra aptariamos aukščiausiose Europos policininkų tarpose. Taip, kaip labai netgi pavyzdinės, kad štai maža valstybė Lietuva susitvarko jau labai pajėgi ir labai pajėgi ir labai sėkmingai meistriškai susitvarko su labai garsiais profesionaliais, nu, tarptautiniu mastu dirbančiais nusikalteliais. Tai aš manau, daug ką pasako, iš tikrųjų, kad Lietuvos policija tikrai gerai dirba, o šiaip ko bijoti, aš manau, reikia stengtis taip, kad nebijotume, tai reikia, kad pirmiausia verslas žmonėms duotų uždirbti ir mažiau būtų kažkokių degradų, kurie norėtų atimti iš kitų, nes tai yra turbūt svarbiausias dalykas. O kadangi, kai būna ta didžiulė atskirtis, kai būna labai turtingi žmonės ir labai tik tai mažai uždirbantys žmonės ir nebūna vidurio, tada būna labai blogai. Iš tikrųjų, tada labai blogai, tada tu gali važiuoti su savo gražią spalvotą mašiną, tapti taikiniu, tokiu, kur tie autostradoje tą mergaitę sustabdė su Audi automobiliu ir aš, ir ten dar kažkas kitas. Iš tikrųjų, mes galim tapti tokiais taikiniais, jeigu bus labai ta didžiulė atskirtis. Todėl aš manau, mes turim stengtis ir čia aišku valdžios reikalas ir verslo, didžiojo verslo reikalas, kad būtų kuo mažesnė ta atskirtis, kad būtų daugiau tas balansas iš tikrųjų. Vidurinioji klasė. Taip, vidurinioji klasė, nes dabar kartais, kai pasižiūri Lietuvoje, atrodo, nėra tos vidurinės klasės, ar ne? Labai didelė problema turi PAR, Pietų Afrikos Respublika. Ten arba skurdas, taip, arba milijonieriai žmonės. Taip, taip, ir labai retai susipina du pasaulį. Taip, taip, taip. Ten nėra vidurinės klasės. Taip, ir labai yra blogiau, kai nėra vidurinės klasės, tada vat ir atsiranda tas nesaugumo jausmas, aš manau, tiem žmonėms, kurie šiek tiek geriau stovi, nes tie, kurie prastai stovi, tai jie neturi ką prarasti. Taip. Jie tiesiog galvoja, kaip išgyventi šiandien dar dieną, arba rytojaus dieną, arba šią savaitę, o jeigu ne, tada aš eisiu, iš jo paimsiu kažką, tai, nes jis geriau gyvena. Tai vat aš manau, tą visą panaikinti reikia liniją, tas tokias dvi bazės, pavadinkim, šraut, kad atsirastų vidurinė klasė ir tiesiog, kad mes gyventume. Nes man iš tikrųjų kartais liūdna ir skaudu žiūrėti, kad Lietuvoje visgi didesnė darbo dalis ir didesni geresni atlyginimai yra taikomi tiem, kurie išmano naujas technologijas, kurie ten nanotechnologijomis domisi biochemija, įvairiausias kitais dalykais, bet juk ne visiems yra duota, buvo nuo vaikystės tapti kompiuterių genijais, kaip aš sakau, chemikais, naujų technologijų išradėjais, novatoriais ir kitokiais dalykais. Yra daugybė paprastų žmonių. O pas mus, tarkim, tie paprasti žmonės, eiliniai kažkokie plovėjai automobilių, pardavėjai, jie tenkintis turi 700-600 eurų atlyginimų per mėnesį. Arba užsienio. Kas yra labai blogai. Taip, arba užsienio, bet užsienyje vėlgi tenai savotiška, sakykime, irgi degradacija. Bet čia, sorry, bet nu, evoliucija. Išgyveni, arba prisitaikai ir išgyveni, arba vat toks likimas, čia nieko nepadarysi. Nu taip, IT dabar yra viskas. Taip, bet norėtųsi, kad iš tikrųjų pas mus daugiau būtų įvairovė ir didesnės galimybės įvairiausių verslų, pomėgių, užsiėmimų žmonėms. Tiesiog norėtųsi, aišku, aš sutinku, valstybė yra maža. Maža šalis, čia yra mažas vartojimas, čia yra mažas tų žmonių srautas, ne taip kaip Londone ar Paryžių, kai tu išeini gatvę ir tave nuneša ta banga žmonių, nes tu matai, kad ten yra tikrai masė žmonių. O čia išeini Gedimino prospektą, dabartinį laiką taip žiūri, ar tu vienas, ar dar kažkas šalia praeis. Ir iš tikrųjų būna labai liūdna, ar tu tada tiesiog taip, kaip sakoma,
atsitupi ir pagalvoji, kad visgi čia yra realybė, kad tu turi tenkintis tuo, kad turi, arba stengtis daryti tai, kad sužibėtum ne vien Lietuvoje, pasaulyje. Vėliau, paskutinis klausimas pas mus visada būna vienodas, bet aš jaučiu, kad tau reikia kitokį užduoti. Jeigu tau duotų galimybę sužinoti vieną, bet kokią pasaulio paslaptį, ką pasirinktum? Ar iš tikrųjų egzistuoja ateiviai? Tikrai taip nori. Ne, nu įdomu būtų, nes apie tai dažnai kalbama įvairiausios yra jo istorijos, taip toliau aš kartais netgi ir pats kažkaip dalinai pradedu tikėti, nes šiaip stebiu dokumentinius filmus, mėgstu apie tos ypač įvairiausius ten senus NSO, tarkim, atvejus užfiksuotus Amerikoje, Roosevelt'o ten tą, ar ne, istoriją. Taip, aš sudomėjęsis labai daug ir iš tikrųjų, na, tai galėtų būti tas klausimas tikrai atvertas visiems žmonėms. Aš manau, kad ne man vienam būtų įdomus, visiems žmonėms. Ar dar kažkas šito civilizacijoje be mūsų yra, ar ne? Ačiū to labai už laiką. Draugai, jūs dabar pasižiūrėjote tą podcastą prieš tai. Jūs turbūt jau matėt mano intro, tai Dalius pasirašys šitas dvi nuostabias savo knygas. Tai čia bus du prizai ir dar vienos knygos, šitos knygos yra audio versija audiotekoje. Tai bus trys netgi prizai, nežinau kaip atsidėkoti, tokio storumo. Ir mes dabar pakalbėjom, pavyzdžiui, apie agurkinius. Nu, tai čia 2% turbūt palėtėm visos istorijos, kiek jau parašyta. Kažkur. Čia labai būtent istorijos ir viskas 100% yra. Taip, absoliučiai tikra tiesa. Šneka netgi pats agurkas. Dalyvaukit konkurse, ačiū tau labai už laiką. Ačiū jums labai. Nu ką, draugai, ašgi jums sakiau, kad 2 valandos prabėgs taip greitai, kad jūs net nespėsit atsipeikėti, o jau podcastas eis į pabaigą. Draugai, aš jums dėl viso pikto primenu apie mūsų konkursą. 2 šios nuostabios knygos, Dailiaus Dargio, atiteks vienam iš jūsų. Kita knyga atiteks dar vienam iš jūsų. Iš viso pas mūsų yra 6 prizai. Like, komentuoti, pasidalinti šito video ir būtinai prenumeruoti mūsų kanalą. Draugai, mes įjungiam maksimalią pavarą ir judam link 100 000 prenumeratorių. Jeigu jums patinka mano turinys, nepagailėkit kitą kartą tiesiog, nors ir senesnių, bet jums įdomių podcastų pasidalinti ant savo Facebook sienos. Ačiū jums už tai, kad žiūrit, ačiū už tai, kad prenumeruojat, ačiū už jūsų visą šilmą, už jūsų visą palaikymą, už jūsų komentarus. Aš manau, kad YouTube su tokiu skaičiumi peržiūrų, kaip mes turim, nieks neturi tiek daug komentarų. Jūs komentuojat tiesiog kaip pašėlė. Man tai yra didžiausias stimulas judėti į priekį. Ačiū jums labai ir pasakau jums labai paprastai, iki kito pirmadienio. Nes kitą pirmadienį naujas, neįtikėtinas, geras, įdomus ir naudingas podcastas. Iki!